aš man pas draugelį miegu. Nu, čia betvarkė. No. Tu turi parašyti, žmogaus, tu turi susikau, bilet, lauk, kol geros nuotaikos. Jokių. Jo, kol geros nuotaikos. Iš pradžių, ni mintės, ni mintės. Eini namos, taigi. O tada, kai jau lieka dar dvi dienas, pagauni geros nuotaikos, mama, ir dabar gal... Piešas, biški kabut. Piešas, dešimkė parnešęs namuose. Patėna, galiu mėgoti. Taip, megok. Tu daryk tu ką nori. To. A vėl, taigi gyvenime nesumėgoji. Aš sprant, kodėl taip neleisdavo pas draugus megoti. Nes žinotavo, kad gers kisė, balaganas. Ne, nieks negerdavo, nieks. Žinai dėl ko? Dėl to, kad buvo nepadoru. Dėl to, kad mes gyvenom visi labai blogai. Visi gyvenom vienodom sąlygom. Nebuvo, nu buvo, ar, jau, jeigu jau turčiai, tai jau turčiai. Mes, kai gyvendavom vieni apie kitus, ta prasme, nieks neturėdavom babkių, nieks neturėjo mašinų, ar ne, retas, kas turėdavo mašiną, ne? Būtai visų vienodi. Ir... Bet visi bandydavo parodyti save geriau negu yra. Šiais metais aš prieš rugsėjo pirmą pagalvojau. Ir tipo, kad vaiko tipo, neleisdo, nes niekom nėra kaip aprengt gražiau, bėga su pližus koj, neprišnekės kažką. Kad jis pašnekės, kad valgyt nemokės, žinai, kad pasakys, kad o kaip pasidarys. Nu jo, kad pasidarys. Bet jau būdavo, bet aš čia kalbu jau, kai būdavo 15, 16, 17, žinai, kur jau biški turi supratimą, ką sakyt, ko nesakyt, kur nelepteli. Ir tiesiog atrodo, bet kas, žinai, tėvam... Mūsų tėvam atrodo, bet kas, kas biški pasikeičia, jiem reikia blėt pusės mėnesio prisitaikyti prie to. Mm. Ar galim, žiūrėk, galiu aš mėgoti nenamie pas draugelį, grįšiu 10 ryto rytoj. Reikia su tėvų pasitarti. Bet kurioj vietoj reikia tarti? Kas yra? Jūs pažįstat mano draugelį. Bet žinai, kaip aš manau, kad... Plus mes ne mergos. Mes ne... Raketų negali ne, duoti, nori, kad mėgo tave išleisti. Sovietų sąjunga yra išmokus nepriiminėti sprendimų. Tu negali turėti pat sprendimų. Tu turi pasitarti su visa ten, aš nežinau, kas ten. Kuo toliau nustumti taip, nuo prieimimo momentu. Jo, kaip per trauma zone. Žiūrėt ar ne? Nepažiūrėt? Jo, aišku, ne. Jo, kur tiesiog vieną valytoją ten kažką, blėt, sieną valo. Tiesiog, kokį svajonį turit? Neturiu svajonį. Medžėjimą atrodo. Bet nieko, sako, norėtumėt, nu, apie ką svajot? Apie nieką nesvajot, vis tiek neišspildys. Aš svajodau. I used to dream. No. Po. Jo, va tokia karta. Man neleisdavo į draugų į namus pasikviest, nes visi ateidavo smirdantys su, žinai, paaugliai. Koji, nes neskaniai kvepia, sušutė vis tiek iš mokyklos. Neįsi peškom normaliai, jo, bet kad taip sakydavo. Kad nepavoktų? Jo. Man atsimenu, mano tėtis buvo... Nes visada auksų turėdavo, kažkokių grandinėlių, kurių vertė buvo kem litų. Apžiūrės namus ir pasakys kažkam. Mm. Bet čia Vilniaus bajai. Jie turi videką, pavyzdžiui, žinai, ir mes naujininkos atsimenu, kai gyvenom, ir man tėvas išeidamas į darbą likdavo į vienas. Nu, problemą, mes likdavom, nuo pirmos klasės, nuo dar, nu, ten vienas ginamos jau būdavai. Išeina iš namų, aš atsimenu, kaip dabar žino, kad atsimenu tą vaizdelį. Jisai išeina iš namų, o tu vis tiek tengi su kiemo draugais, ten šeštadienis ar sekmanis, mama kažkui mokslus ar kažkur, ir tik tai neprisivesk draugų. Viską gali daryti. Tik tai neprisivesk draugų. Nu, davai. Ir prisijai. Uniformą senę apsirengė išėjai. Ir aš kažkas... Rauka jau su tėvą uniformą, jau draugus kiemi, žinai, su lazeriai. Mergas praeinančios pro laiptinę. Panelio patikrintus. Į kalėjimą. Mackevič. Uždėtų pavardės. Flavasterio ant marškinių. Mergas į kalėjimą uždarai. Patikrinimą. Parsivedė į būtą virtuvį. Ir štusiukišiu. Tėvus pirmadien prieš tarnybą. Kas kurba apdrapstyti? Čytos. Lūptašis visur. Blet, aš eis, dabar ne, buvau... Tik tai trumpai pabavaigiu ir įsivaizduok tas vaizdelis. Tu dėba, kur... Aš tik tai, mes, kai gyvenam ten bendrabutis, ar aiškiai yra ten 15, ar 12, ar 16 būtų, vienam aukšte vien tik tai, žinai. Ir tu išeini ir tavo draugai visą laiką būna kolidori, toks didelis bendras kolikas. Nu ir kažką ten, Pavluškos, Alioškos, draugai. Ir tu ten kažkas su jais bazarinė ir toksai, žinai, kur tipo nepatogu čia žaisti šitam laiptinė yra. Yeah. Einam tipo į vidų. Ir mes užėjome vidų, pas mus namuose ir čia, žinai, toks kaip draugiškas, gal kažko nori, ten kažko atsiminu kaip dabar. Turėdavo saldžių kažkokių vitaminų, buvo parvežę, pėsti visiems vitaminų, valgom vitaminų, stovim, šnekam kažką. Net jaučiu batų nenusiemęs. Jo.
Ir tik tai, o žinai, mes gavom būtas 25 kvadratai. Tai tarsi net, nu, net nereikia niekur toli eiti. Duris atidarė ir jau visą chatą matai. Jo. Jau ir tulikės, ir salionės. Jo, vienu metu. O tai tulikas, man atrodo, gal net ant aukšto vienu. Ne, ne, ne. Buvo viskas tenai, bet žinai, kur būna. Vat, nu, tulikas tai buvo toks nu, kaip nežinau. Bet vieno kvadrato, man atrodo, ten buvo. Ne, gal dviejų, nes būdavo kažkoks taip, toks dušiukas vonytė, tipo, žinai, ir tolietukas. Mm. Ir virtuvytė irgi tokia pailga, kur, tipo, žinai, stalas va taip va pristumtas ir dvi taburėtės. Trečios ne, net nestatydavo. Kažkaip tai, nesorkite neatsidaro. Ir, o šalituvas kolidoris stovi, žinai, nes daugiau niekur netelpa. Ir tik tai jis atidaro duris ir iškart mato, žinai, ir aš toks su draugais, skurtaminai stovim. Išeikit, sakau. Jo, neatsimenu, kuom baigėsi, žinai, yeah. Tarsi, kur, nu, taip, užsidaro atmintis, Senik, bet... Kuom baigėsi, pridaužė. Manau, kad pridaužė normaliai. Ir viskas. Arba, o jūs negyvenate tokiam būti, kur rakto skylė buvo toks didelis raktas, ir kur realiai va tiek pamatyti. Tu pridėjęs akį galėjai matyti kiam procentų būtų. Aš atsimenu, kad visų podvalo... Viršaus apačios tik nematai, bet ir šonas puikiai. Podvalo raktis, atsimenu, būdavo tokį ilgio. Geležis. Ne. Toksai nebūdavo? Ne. Tokį ilgį. Mačiutė tik buvo toksai. O tu žinai, ne? Tu gerai. Pasiekį šiol toks pat, ne? Namų raktis. Blekai, man buvo jokinga, kad dabar buvom išvarę su tėvais, čia keliavom, panašiai. Ir žinai, aš atsimenu, kai su tėvais išvarai kažkur ir va ką aš nekėjom pačioj pradžiai, kad biškį tu tėvams gėda darai. Nu, žinai, ar ten pasakai kažką? Nu, visą laiką tas toksai, nu... Jie tave drausmino, ar tu žinai jau kaip tai ir Italiją reikia, ir užsienį reikia būti, ir kaip šnekėti su oro uosto darbuotojais. Ne, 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 vaikystėj mumis drausmino. Vaikystėj? Dabar mes nuvarėm į užsienį, žinai, kur tėvai... sen, viskas gerai, viską jie gerai elgės, bet žinai, ten pasiėmėm gydą Romui. Vaikštam ten, mama kažką jau girdžiu, rifina kažką, čia atsėdys, va, prasek, prasidarys kažką. Mam, sakau, kas, mam, juk ne mokykla esam. O aš turi, žinai, kažkaip suvežti. Apdirbt, žinai, kad... Moderuot pokalbį. Nes mama kažką pranešinė, kieta gydė, nutilsta, žinai, kaip rolka per podcastą. Mes Taip ir demonstratyviai. Ir nutyla, žinai. Mes tai kažką pašinėm. Gerai, gerai, sakau, man, davai, klausim. Na ir čia buvo Romoje, iš tikrųjų, tuo metu... Angliškai šiandien? Ne, ne, lietuviškai. Jau nepatenkinta žiūri, žinai. Tada ir estika kažką. Nuėdam kur nors ir astra... Bet aš pajutau, kaip man persidavė jų auklėjimas, kur aš jiems darydavau gėdą, kurieliai nedarydavau gėdos ir nieks nepastebėdavo ir nieko nebūdavo, bet jiems kažkokį įtampą keldavo. Dabar apsivertė viskas atvirkščiai ir lygiai tos pačios manieros, lygiai tas pats kažkoks įtampa, kaip mane išauklėjo, taip aš dabar su jais ilgiu. Atgal. Na, kur jo restorane, tėtis kažką, van ten... Brušetą. Ble. Apie užsienio kalbą galėsiu pagalbėti. To papasakosiu. Brusketą, tėtį. Kur pohai, tai aš vengia, žinai, visie. Gnočių. Ne, gnočių, nesakė. bet žinai, nu, vat, aš jokį pavyzdį duodu. Pagetonį. Net nesakė. Blet, kaip buvo jokinga. Ir visą laiką sėdžiu su tėvais, su broliu. Ir toks kaip tėvas. Jo. Žinai, kad tas nenueitų, kad tas nesąmonėms nepasakytų, kad tas užsisakytų. Jo. Kad nebūtų, žinai, ai, aš nenoriu, gal geriau aš nevalgyti. Valgykit, valgykit. Niokiai su baravykais, ar ne? Nebūtinai. Bet kodėl tėvušės yra, nebūtinai. Nevalgysiu. Sakyk, ar nu, aš nieko ar nenoriu. Tiesiog pasakyk, ar nu, o kokiu dar? Aš žinok, nieko. Klausimų, kur taip pat. Jo. O pavyzdžiui, su kečupu, mam, nu, ai, kur tu, užsako, niokį su baravy, o kečupo neturi, kur tu, blėti, tai, kokie kečupo? O kodėl? Konservuotas paprikos neturėsi, nu, neturi. Mes nuėjome ledainę, pačią seniausią ledainę Romai, 150 ledų rūšių. Mama, kokį nori? Ai, bet kokį man. Nu, blėt! Nu, va tavo. Jo. Nu, kokį? Ne, tai mam, čia yra nuo 19 šokolado rūšį, žinai, tada 32 mėtų rūšį, tada apelsinai, mangai ir taip toliau. Kažką gal tu mėgsti? Tai aš viską mėgstu. Aš viską mėgstu. Man viskas tinka, jo. Blėt. Praeitais metais su mamka Romai buvom, šiais metais irgi tas, kur aš, žinok, aš nieko nenorėsiu. Gerai, nieko tu nenorėsiu. O žinok, kodėl sako, nieko nenorėsiu? Nes nesigauna meniu perskaityti.
Aha. Nes dabar aš suprantu. Ir kaip būdo anksčiau su mama suprantu, kad tu... Supranti, iš kur ta disleksija? Nes... Pas tavi. nes pėdavau, žinai, kur taip būna, jeigu kažkas jiem nesigauna, taip, neturėdavai kantrybės, nesigauna, duok, čia aš už tave padarysiu. O dabar, kai vaikų turi, supranti, kad su jais biškį reikia kaip su vaikais, su savo tėvais, nes ne, viskas lėčiau pas jos, ne taip viskas supranta, reikia viską labai iš naujo paaiškinti. Jo, ta. Jo, ir su meniu ateina, žinai, mano mamka kažkaip bijo keliauti ir aš vis jie skatinu, žinai, ir kiekvieną kartą, kai mes kažkur vat, važiuojam, aš jie mokinu, žiūrėk, vat vartai, matai? O tai kaip man suprast, kur kokie vartai? Mamytė, sakau, žiūrėk, vat, yra net spalvytėm sudėta, kaip vaikučiam, sakau, kad jo. Jie vaikučiai, kad... A, vai, B, jo. C, D, jo. E. Matai? Ir tai, žinai, da. Ai, nebepasakok, man jau nebe... Jau aš pasimėjau. Ar einam kapučiną? Tai kur tas C? Tu sakau, tai dabar mes C esam, dėl to nėra nurodymų. Nu tai kaip suprast, kad tu C esi? Žodžiu, ir su meniu... Žinai, sakau, žiūrėk, ir kai tu kažkur atvažiuoji ir nematai kalbos, yra tas Google Translate. Nu, labai patogu. Ir kalbėt gali. Ir nuotrauką, ir plakatą pažiūrėt, viską. Nu, davai, jinai įsijungia. Nekeičia man. sakau, palauk, tai kantrybės gi reikia. Išstraukia, užsideda akinius, žinai, užsidėjo. Akinius susikaupė, jinai pys, prisikaupė kantrybės. Nu... Spausk. Gerai, bet tai, tai kas šitas yra? Žinai, kur net išverčia lietuviškai. Aš nieko nesuprantu. Vis tiek, va tas, va tai yra. Yra... Man dar galiu vieną papasakyti. Irgi lygiai tas pats sėdim. Meniu padavė itališkai. Tėvai, brolis yra. Trys skirtingos kartos. Mama, jau matau. Nežinau, jūs man išrinkti. Sakau, nu žiūrėk, atsiversk. Nu bent jau pasiskaityk pavadinimu, žinai. Tėvus jau kažką tėvukas skaitinėja. Silvis jau. Žiūrėjau, mam, duok telefoną, aš tau palauk, blėt, sakau, su telefonu. Per daug šokį. Jo, dar daug į priekį. Ta, žinai, tas jau ant manęs pyksta. Tai reik tėvus mokinti. Aš negaliu prie tėvus sakyti, nu neišmoks jie, jau viskas. Jau nebeišmoks. Jie nebesisius apso tokio, kokio reikia. Nebesisius jie apso, nesivers. Jie, kiek turi dabar apso, jie gali tais apsis naudoti. O tas vaikų daugiau... dar neturi, kantrybės neturi. Taip. Va, būtent, ir man yra. Toksai, žinai, su savo vaikais, su tėvais ir dar su vaiku vienu, toks, blėt buvo jokio. Yra reikalų. Aš sakau, ten, nu, toks atskiras darbas, žinai. Labai, labai. Tu esi toks ekskursijos lyderis visą laiką, ne? Nes tokia, o degyte, jei žemėlapį nepažiūrės, kur eit nepažiūrės, ten, žinai, jau, kai aš tą pasakiau, paminėjau, tai jau antrą, trečią dieną jau mama žiūri ryte atsikėlus, jau per pusryčius jau sakiniai. Iš principo. Jo, iš principo jinai. Tai mes šiandien eisim, vat, matau, prie kažkokios bažnyčios, ar ne, matau. Ai, planelį įsijungia. Jo, įsijungia planelį. Dar daug, čia labai daug. Įsijungia planelį, na, žinai, ir tas skrolina planelį, žinai. Tas anas kažką tenai, žinai, jau pasižiūrėtai į, aha, ir, o valgysim čia jau, ne? Aha, valgysim, nu, toksai jau, kur jinai biškai čia pasigilina. Bet vis tiek, mes, taip, pradame eiti ir kaip odegėlė. Blė. Iš paskos. Ir man tai geriausias... Su vėliava turi kaip kiniečiai, kursi žalia vėliava. Vėliava šitą skėti pasiemės turėti priekį, žinai. Ir geriausia, jinai su visko sutinka, ten neprieštarauja, nes ten kažko nėra stresiuko jokio, bet geriausia, kaip jinai, man patinka, kaip išlenda jos užsienio kalbos žinios. Žinai, aš šito žvengiau kelis kartus, nes jinai tipo... Man tėvuks black coffee. Amerikano? No. Black coffee. No. Lituano. Black coffee. Amerikano? Lituano. Žemaits. Black coffee. Samogitijų. Jo, ir žiūrėk, kur važiuojam. Ir matyt, aš gal per anksti nusižvengiau, reikėjo man biškį pataupyti šitą, žinai, ir neįsiduoti, man būtų daugiau kartų išlindė tas dalykas. Bet žinai, kaip mama, užaugus mano Sovietų Sąjungoje, Sovietų Sąjungoje biškį mokėsi vokiečių. Faktas, kas mokėsi vokiečių, niekam nesigavo. Bet jinai, žinai, vis nuvažiuodavo, pavyzdžiui, Turkiją, dar kažkur vis bando tą praktinę žinę savo. Ir tartų vokiškų žinių praktinių, žinai, išlenda rusiški žodžiukai. Ir jinai... Ir važiuojame su taksu, su vairo pasiėmę, žinai, ir pistan su taksistu kažką, jis ten taksistas žvengia apie vaikus, apie valdžią, ten, žinai, važiuokit Sagrada de Familia, žinai, čia kelius mums pasakė, ten, žinai, tipo, kaip nauja valdžia atsirado, pasakė, kelius sutvarkys, dabar kelių netvarko, jaučiu Sagrada de Familia, greičiau pabaigs negu kelius, žinai, aš čia manau, mamai dar paverst, ką jis čia sako, jo ką jūs veikiate ten kažką, nu ir aš čia pasakau, kai veikiam, žinai, tralia, Mama biškį važiuoja, sako, ką veikia. Mama, yes.
Notarius. Like Poncijus pilotas? Poncijus pilot? Notarius, B.I.G. Boom! Notarius. Jo, ir ten toksai, žinai, vėl kažką, žinai, ir tu, nu, ten, thank you, ten, buona sera, buona noche, tralala, žinai, muchas gracias. Ir jinai Ispanijai, jinai Dankišun. Žinai, kur tu net... Nu, vis tiek tas... svarbu ne lietuvių. Jo, tai, spasiba. Jo, tai mes Marokė, visi prancūziškai, žinai, vietiniai, o aš angliškai, blėt. Ir mes šnekam, aš esu 5 minučių pokalbis taksistų, kuris taip man prancūziškai, aš angliškai. Ir ne vienas nesprantam kažką. Ir aistė taksėti, nah, tu esi angliškai. Su kaip man lietuviškai, blėt, atsakinė. Su angliškai dar gal pagaus bent vieną, du žodžius. Su jeigu aš lietuviškas, aš nekės, vapščia nieko nepagaus. Bet tai aš suprantu, kad tą mamą... Jo, ir, bet, supranti, kad... Kokio mąstymo yra. Jo, jinai įjungia, žinai, jinai jam nori padėti biškį, žinai, ir jinai galvoja, kad jinai čia dabar užsienio kalbą jau įjungia. Jau nebe lietuviškai. Tai ar jinai sakytų lietuviškai, ar rusiškai, žinai, ar, ten, ar vokiškai, lygiai tas pats, nes ne, jinai moka vokiečių, žinai, jinai bando ten išsakyti kažką. Tai ten kažkom kalbom, nu tai buvo tas man labai jokinga, ir žinai, kur kelis kartus išlindo, žinai, ir ten thank you, ar muchas gracias, dankišun. Aš tai žinai, ką supratau, aš nebenoriu varyti šalis, man yra vat rodiklis, ar aš noriu tą šalį ar ne, noriu, jeigu nereikia su taksistu ginčytis dėl kainos. Jeigu yra kažkoks, bet... Ar į Europą, ar į Europą. Realiai jo. Nu, Amerika dar Kanada, nu, kur gali atsisėsti ir matysi, kiek sumokėjo. Ten, kur kiekvienas važiavimas taksų yra, blėt, gyvybės... Iššūkis kažkoks gyvybės, kur tu turi, blėt, bargain for your life, taip, vos ne kaip darbo interviu. Aš nebenoriu tokio experience. Jau vis, bet, aš jau apturėjau. Bet. Dabar va, buvo bičias angliškai kalba, bet bairis tame, ar jis, žinai kaip, tipo, aš pasigavom taksą gatvėje, nes tipo lijo lietus. Ir aš galvoju... Per karaliaus piet. Karaliukai verkia. Ir pasakiau, kur važiuoti, varim tipo flamenko pažiūrėti. Ir jisai kažką gal ne tą suvedė, blemba. Ar jisai čia mus skemino, tipo, pės važiuojam 15 minučių, išlipam. Žinai, o tu sakai, tipo, we're going to Flamenco? Ne, aš jam parodžiau, tipo, adresai, bet parodžiau, tipo, Google Maps'ose, kad ispaniškai su gatvė netgi perskaito garsiai ten. Žinai, kaip būna tas? Nu, ir jisai bim, pravežiojo, o aš kažką pradėjau sukalbėti, jisai, tipo, I'm from Colombia. Ah, tai from Colombia. Nu, ir ten aš, žinai, kažką ten su jo žvengiu kalbuosi. No. Ir nebuvau pats įsijungęs, pavyzdžiui, Waze arba Google Maps'u tuo metu, kol važiuoja. Ir mes sustojom, jisai rodo kažkokią ten pešių alėją, va čia, ten paeisit ir viskas. Ba, mes išlipam, skėčius įsitraukiam, aš susivedu ir kaip nuo viešbučio buvo, kem 2 minutės. Nuo šitos vietos. Kem 2 minutės. Iš kitos pusės, ne? Vaflis galvoju, kur jis čia? O kiek samokėjai su 15 eurų, žinai? Kapisobinimo ant jo sako. Bliam, ir žilvoju, žinai, kad netgi, vat, kai tu susikalbi kažkokį tai dalyką ten, žinai, ir čia tipo bandai biškį dar pakalbėti, kad neapipistų ar net ten kažkur nuvežtų, vis tiek reikia viską double checking. Kaip sustau, kad, blėt, visur turi, kaip su vaikais. Jo, blėt, man kažkaip... Kelionės, kuo toliau, aš dabar žiūriu Mikaičio ir Lastausko, nu ten keli storius, paskutinis dalykas, ką aš gyvenime daryčiau. Blėt, matėt, kaip jie tenai einas, kaip Leskovo jo, eik tu nach, kaip jie, matėj, kaip jie norėjo išreipint, stovėjimo aikšteliai, fūrai, Leskova, norėjo furistas. Atskust. Jisai filmavo, jo, jisai filmavo, jis lipęs toksai. Ten pizda, žino. Indo rankytė su žiedukai šia va glosto. Jo, jo. Kažką ir taip va žemyn. Ir atsigulė. Atsikiaušo, senė. Čia Leskovas sėdi išsigandęs, jis taip ranka prie bybę. Jo, ir va taip, ir glosto. Ir jisai įsijungia pafilmuoti. Jo. Ne, nu tu taip pasidėjau, taip va mobilą, kai jungi filmavim ir laikai. Tisai. O tai kodėl jis netaktukį? Dėl to, kad jis norėjo experience savo gimtadienio progą. Tai gavo. Gavo experience. Tai kažkas šiuk kaltas dabar, blėt. Maža komedija. Paliko patenkinti, jo. Nes jis skundė. Blėt, man labai, žinai, kas man dar labai patinka, pavyzdžiui, kai keliaujant su tėvais, patinka žiūrėti, kaip jie nori būti, kaip jie stengiasi. Žinai, jie nėra taip, kad, ai, čia pokoja, kaip aš jie nori, taip ir keliauju. Ne, man patinka, kad yra, tai žinai, aha, mes šiandien dabar važiuojam čia. Dabar čia mūsų, na, biškį bando atitikti tavo standartą. A, čia bus vien. Ne, tai jie ir sakė, žinai, aš jiems sakiau, aš noriu parodyti taip, kaip mes papoilsiaujam, kad jūs gerai
pasijaustumėt, pasimėgautumėt. Nu ir ten buvo labai laimingi, labai fainai, viskas jiems patiko, buvo achujienai gerą laiką, apturėjom šeimyną, ten viskas zaibys, bet buvo tokių momentų, žinai, kur aš matau, kur jie tokie... Ten kavą geria, mama fotkės pradėjo daryti, kavos padelį pro langą iškišus ten į kalnus, fotografuoja, žinai, storiakai atsirado. Tai jau daug maž gaudosi. Matai, mano mama, pavyzdžiui, jeigu tu ją paleistum Šiauliuose centre, jo. Jinai per dvi dienas vandens nesusiorganizuo. Žinai, kur tiesiog tu paleistum mieste ir jinai po pusantros paros plėt sėdėjo tiesiog, aš dar vandens negėriu. Aš negėrus, nemiegoju, žinai, padėl. Bijau, nenoriu aš iš jo pirkto vandens. Eurų ir paleis Šiaulių centre, liks. Neišgyvens, sen. Neišgyvens. Tai jeigu aš ją iš užsienį išsivešiu, senė, tai aš nu... Taip, panika tak. Aš būtų kaip mama, aklą vežiuosi. Į pardę, greitai, pabaigiu, tai, žinai, sako, į pardęs. Mama, aš sakau, nu, aš neįsiu į pardę, sako, aš perkuosi internetuose, žinai, tipo man eiti į pardę kančia. O jinai nori, nuo senai kažkodėl, jei, žinai, kaip būna ten, nuo senų laikų atrodo, jeigu užsienė, tai viskas parduotuvėse kitaip, viskas gražiau ir viskas jai tinka, žinai. Ir jinai ten, kur užeina į pardą, vis nusivė. Ne mano, žinok, ne, šito ne mano, tas ne mano. Ir žodžiu, ir aš sakau, žiūrėk, čia yra didelis prekybos centras, taip, ir tu gali nueiti jį, bet aš nenoriu viena, žinai. Nu, sakau, žiūrėk, užeinam kartu, nebaisu. Ne, bet tai čia vien maistas, žinai, ir kur, nu, tas pats, kas tu užeitum dabar, bet kokį ten, va, Vilniaus outletą, užeini tik tai pro priekį ir matai tik tai, va, pardė ten, ar mėsos ten kažkokie ten centras, žinai. Ne, tai čia tik mėsa, žinai. Ja. Tai man čia mergo, šeši ten, aukštai yra. Kai būna, kai merga pafotkinė. Kokį šiam fotkį padarai, pažiūri pirmas dvi... Nesigavo. Nesigavo. Paskutinę pažiūri, kur jau ima telefoną. Ja. Tai kodėl tai aš ne per vidurį? Jo, ne. Sakau, nes upė per vidurį. Aš esu Markus. Tai buvo vaizdas. Nereikia dangaus. Mane, kam ta žemė, dangus? Ir aš, žinai, tipo, žiek, sakau, aš tikrai neįsiu, sakau, bet galim padaryti taip. Aš sakau, tavęs laukiu viešbučio bare, atsisėdęs, žinai, žiūrėk. Bam, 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 nueinam iki viešbučio, o nenoriu sumeluoti. Čia iki, vat buvo iki šito prekybcentro, kai jeigu mes čia, vat, išeitumėm pro duris ir iki pastato galo reikia nueiti, žinai. Išeinam taip, žiūrėk, man tai parašyta viešbučio pavadinimas, tik, iki sangražos dajam ir va, sakau, vat, matai, juodas stogelis, nu, tipo, va, tai va, pum, tiesiog tiesus kelias, žinai, juodas stogelis yra prekybos centras. Gerai? Gerai. Aš grįžtu į šitą barą, atsisėdu prie lifto. Nesumeluosiu. 13 minučių praėjo. Ta prasė, nueit yra 4 ir grįžt 4. 13 minučių praėjo. Gerai, aš nieko neklausau, žinai, tipo, jinai taip pam. Grįžo? Jinai grįžo, aš matau, tipo, kad, nu, pum, nes reikėjo iš lifto į liftą, nu, tipo, žinai, na, antras aukštas yra jau lobby, tipo, ir tada aš klausiu, žinai, paskui sakau, nu, sakau, tai kaip sekėsi. Gerai, žinok, viską apėjau. Nieks nepatiko. Suprantu, kad žinai, kur užėjo, piškiai užėjo, tai va, kur su eskalatorium užkylo, plėt galvoju, kaip čia daug vietas, pasiklysiu, jaučiu, grįžo ir grįžo atgal. Man labai juokinga buvo, mes atvarėme tokį spa terminių vonių, terminių sirovių, mineraliniai vandenį, šilt, žodžiu, daug baseinų ir labai daug levelių. Ir man ten sunku buvo pačiam susigaudyti, žinai, nes kaip išėjini, aukštas, pusaukštis, iš pusaukštis. Yra pusaukštis. Reikalų visada, bet žinai. Ir itališkai, žinai, angliškai nešneka, ten kažką. Mano mamai buvo pats didžiausia baimė, kad tik nepagalvot, ką mes rusai. Kad tik nepagalvot, ką mes rusai. Blet, kad tik nepagalvot, ką mes rusai. Ani jau, neateina, blet, sako, kur yra tas padar. Tai jau neateina, jau galvoju, ką mes rusai esame. Jau galvoju, nakujenus, neaptarnausiam, čia privažiavo kažkokie. Tieks, niek šia negalvo, ble, ką mes esam rusą, niek šia, prikojame šia rusą. Sakau, nu tės, šiaip galvoja, ką mes rusą. Sakau, jeigu tu dar labai galvoja. Taip šneki. Nu. Sakau, ble, rusą, ble, prikoj tai rusą. Sen, tik įeinam į tą spa, ten tokie, žinai, jau, sako, mineralai, viską. Ateinam, fainas lobis priema, labai dėma, bonžiorno ten. Ir aš stoviu, tėvukas mano, ir aš matau, kad mes, kur einam, žinai, vis tiek tėtis su mama kažkaip kartu. Per pusę metro. Nu, žinai, tuksiai. Tu erdvės kaip ir trūksta, žinai, bet, na, nešauks, eiks jie, žinai. Na, ir jie ten ir būna, ar jie klausiasi, žiūri. Galvoja, gerai, fainai, žinai, mokykitės. Ir aš stoviu, ir čia atvaro vienas. Mane daro taip, kur tai pasėdi, žinai, kur... Viskas, ką sako, paslaptis. Paslaptis, taip, tyvi. Mamelė, šitą yra.
tas rankinuk, žinai, rankinuks. O ką tai? Jis nepamiršo, ką žinai. Mano mama šitą šovę. Žiūrėk, nežiūrėk. Sen, tas buvo geriausias jos. Šitą, kaip čia, čeką praeinam, jau ką ištrinsim. Gerai, Rokai, šitą. Mes sėdim tapas, kur valgom irgi. Ir baklažanus, sakėm. Ir mama mano, žiūrėk, irgi baklažanus užsidėjo. Sen. Žiūrėk, žiūrėk. Bet kaip jie apšnekinėja. Blet, bet tokia visiškai nereikalingiausia informacija. Žodžiu, stovi aš ir tvarkausi ir prie kito prieėm vienas. Prieina toksai su kažkai, nu gražiai, apsirengęs toks visas italas, žinai. Pist kitas ateina, žinai. Nu ir jie visi ten gražus, tie italai, visi aptemtais marškinukais, visi faini. Ir stovi, žinai, ir man padavė kortelę, mano tėvukas čia, tie bakurėliai čia. Man padavė kortelę ir aš taip sukuosi ir jie vien su kitu toks pasibučiau ir aš kaip sukuosi tiesi į tėvuką. Tėvų. Ir aš matau, kad jisai nieko nereaguoja. Tas visas emocijas, žinai, kur sutraukia. Implosion vadinasi. Į vidus sprogsta. Kaip vadinasi? Implosion. Implosion. Kur tas submarine implosion buvo, tas, žinai, kur sutraukia. Jo, tai žiūriu. Tas emocijas. Ir aš, žinai, stoviu ir tėvus palik, taip, tuk, žinai, sutraukti. Nusikau, einam. Tėti, ką, enam, enam. Seni, o tas apkalbinėjimas, žinai, tėvukui, kuo kita čia? Mes Romui atvarėm, išeinam merga su bachurėliu. Bachūras su treningais, su flopais, pilkas adidas kelnes, pilka maikė. Merga. Kažkokios įtimpos iki čia, aptemtos, juodukė. Fuck you, blėt. Kojas, šikna, ta prasme. Fine. Papai. Akiniai, blėt, su auksiniais tais. Juodi su tais auksiniam detalėm, žinai, kaip Balenciagos. Lupas, blėt. Nu tokia only fans visiškai. Gal padarbėlį tą mergytį ten išėjo. Parūkėti jie būtų. Tas bachurėlis palidėjo, jinai ir išėjo, žinai. Mam stovi, atsistojus. Ne, va, jau siubint prisidėjus, matau. Papa plasmasinė. Šiai, ne, nebūtinai, ne. Papa plasmasinė. Tėvs irgi atsisukės, žiūri ją. O, kudė? Žinok, vis laik, aš kiek New York mačiau, kiek London mačiau, nus vis tuiks. Na, bet jau tą sako, jau čia atsistojus. Žiūri, Silvestras irgi stovės Agnė. Akinis išsidėjo, kad galėtų taip pažiūrėti. Nes visiškai kaip vitrinai atsistojus. Paskui, kur einam, ką bedarom, žinai, kaip ir sakiau, mama, kad tik nepagalvotų, kad mes, ai, atsisijęs, Kalvida, atsisijęs, gražia, kaip valga tu dondauna, kaip ruskisi pasiims, bika, gražia pasiim, kad dailė atsisijęs. Ja, blė, tas jau nervuojas, ir einžiu, kažin, tai jie nelietuvė, tai ir. Sakau, mama, atsipalaiduok, mes sėdėjom tokią vynoginę, vynų degustacija buvo, geriau ir aš vynus, bet turėjau kiberiuką. Išpjautų. Jo. Kaip krantama tabak. Ką, jo, liuliulium praskalauju, ir aš tą vyną, žinai, pasiėmęs, skalauju, mama sako, bet o ne lietuviai ir čia tie už nugaros, sako, papaskui. Pradės ant tave sakyti. Man, blėd, aš degustacijų vyno esu, kad ir lietuviai pohumą. Ne, nu aš dėl tik tais galvoju, kad nebūtų tau paskiau, žinai. Nemalonu. Šitas perdėtas rūpestis yra visą laiką. Vat šitas momentas, žinai. Pabaigiu pasakot. Tas perdėtas, žiūrėk, kiek tu bebūtum su jais, jiem bandytum dabar, kad atsipalaiduok, eik, žiūrėk, ten mėgaukis, žinai, dar kažką. Jie žiūri tik tave, aha. Žinai. Ir tik tai aš pradedu ten su kažko kalbėti, komunikuoti, mamka, man kaip telikė. Žinai? Jo. Jo, o juokinga jiems. Jo, ir tėvai yra kaip blėt, kai šuo, kai tu žiūri teliką, o šuo sėdi prieš tave ir žiūri į tave. Jo. Visą laiką tu teliką žiūri ir jau šuo visą laiką tave. Nugarą į teliką. Jo. Pat kaip atsistoji. Excited. Nori tavim džiaugtis. Jo. Džiaugtis tavim. Aš pasižiūrėjau. Jo. Žveng šuo. Bet aš žinokas suprantu, nes jiems persiverti.
Atsistoja, galvo, kad praeisim. Ne, neįdam. Sen, bet jiems taip yra smagu matyti, kaip mes laisvai mokam bendrauti. Nekėt, žinai. Gerai, kai kalba moki. Va gerai, kai ka... kaip yra gerai kalba. Bet kur aš tą perdėtą, žinai, neduok dievę, biškį, žinai, eini, eini. Raištelis, žiūrėk, atsirišęs. Patvarkyk raištelį. Gerai, pasitvarkau raištelį. Nekaršta su džinsais, gal šortus biškį nori persidengti. Nesakau, viskas gerai. Gerai su maikišta, gerai. Seniu, stoviu, susiškau. Karšta, ne? Gal pavėsėti stojom. Žinai, tas, kur aš ją bandau rūpintis, kad jinai gerai. Jinai atgal. Jinai atgal. Aš stoviu, kažką padariau. Sloga. Ba. Ne sloga, mam. Ne sloga, barsa. Ba, ten dar kažką, žinai, stoviu, tipo kažkur ten atsirėmiu. Pavargai, ne? Einam, gal ten kažką jau vėl. Žinai, tas... O mano mama yra visą laik tokia. Aš apsirengę, einam į miestą, nu, mam, davai, viskas varam, aš 10 minučių. Ar aš galiu taip eiti? Ar aš galiu taip eiti apsirengus? Kaip, sakau? Nu, aš galiu taip eiti apsirengus su šita suknelė. Ar man juoda užsidėti? Bliam, sakau, mam, juk pasiėmė, gražus drabužis, nu kaip tau paduo? Nu, bet ar neatrodys kaip kaimietė? Kaip ruskė. Irgi. Ne, kaip kaimietė. Ar neatrodys kaip kaimietė? Nu, ne. O gal palauk, nu, žiūrėk, davai, aš užsidėsiu jo. Mam, sakau, varom, viskas. Nu, aš, nu paskiau gėdis tas man, kaip kaimietė. Kad mes esam mūsų tėvų vaikai. Va, mano mama niekad taip nepasakė. Mano mama užsidėt kažką. Sakau, nedyk sakyčiau, nu, patenkint savo aprangą. Eini, kas čia man pažįsta. Mano mamos lygiai toks pat nusteikimus, kad man čia pažįst kas nors. Čia mane į Lietuvą atsivis tą nuomonę, kaip aš čia rengs. Aš irgi tą patį sakau, taigi pohui, visiems, nu, niekam neįdomu, niekas aš čia nepažįsta, vapščia niekam neįdomu. Nu, gerai, bet dabar geras pastebėjimas, kad mes esam savo tėvų vaikai ir viskai yra per. Tai kur išnekėjom, blėt, apie tą kaip draugų prisikvietimą, kur aš niekad tau trūkdo, kad pas mane draugus sėdi, žinai, mes savo kambarį, bet, blėt, aš dabar pagalvoju, dabar filmuojam, ne, filmuojam, filmuoji, blėt, visą dieną tenai pavargęs, nori grįžti namo tylos, grįžti, žiūri tas dviem draugelis, Lakstą, bokatą karą žaidžiu. Jo, ten, nu, 14, tokie jau, tokie paugliukai jau, žinai, blėt, grįžti ir savo namuose kažkaip nesijauti kaip savo namuose, turi vis tiek taikytis, kad dar yra žmonių nepažįstam, žinai, taip, tai aš, jau suprantu, kur būdavo mūsų tėvai, kai, tipo, kad davai, eikit, blėt, kažkur žaisti. Sen, bet eikit, plus dar gyvenimas žaisti. Buvo visai kitoks, nes aš dabar jau, kai žiūriu, aš dabar jau visą laiką leidžiu pasikviest, leidžiu nakvot, leidžiu išvaryt pas kitus nakvot, ta prasme, jau man pohui. Jį yra tas vidinis, ką čia pagalvos, ką čia valgys, ar čia, kažin, ar jie gražiai elgsis. Bet dabar, sen, va, užsakai voltą, ko norit veikti, picas ar nuggets? Nuggets. Ir pica, aš ir picas. Gerai, tai viena pica, viena nuggets. Žinai, dabar biškį vis paprašiau, plus jo, tu aišku, kad supranti tai, kad, bet pasiruošti vis tiek reikia, žinai, tipo, nu, jeigu nori penktadienį nakvoti pas Sicilijo draugės, norėtum bent trečiąjį žinoti, žinai, tą. O ne tai, kad grįžti penktadienį, blėt, po spektaklio ir žiūri, ir keturi vaikai pas tai laksto, ir tu, blėt. Bet irgi ne, jau žinok, nebėra man. Nu, man smagu. Man smagu savo emocijas atpažinti ir jas kontroliuoti, kai tu supranti, kad taip, tu esi pavargęs, taip, tu nori, blėt, kaip zaibys savo vaikui leisi, žinai. Kaip zaibys, kad... Bet aš tai nemėgstu, kaip pas mane, ką tai būna. Va čia ir skiriasi. Aš to, kas pas mus net svečiai retai būna, žinai. Ir, pavyzdžiui, man, kai pradeda, tarkim, nes būna, žinai, kaip tipo prie namų, pirmam aukštėje žaidžia. Ir prasideda tada vaikščiamas, žinai, nes jie vieni pas kitus eina tada pasimti kažkų žaislų, daiktų ir mane labiausiai erzina tas durų daužimas. Nes aš sėdžiu. Mano motinai lygi tas pats. Čik atsidarė. Sako, žiūrėk, pasikviesk visus draugus, kiek turi ir sėdėkit, blėk. Arba stokit, vaikščio čia. Jo. Nes jie tai įsisiuko, tai kakučio, tai užkasti, tai žaisliuką, kamolys, tas, aš net visus žaislus esu dabar išnešęs į lauką, į tokį skrį. Nedidelę, sakau, visi žaislai ten, namo. Nereikiant vaikų, tu nereikiant vaikų. Reikia rėkti. Kam rėkti? Ne. Sen, kad aš kaip myli. Skirtingas pakikos. Ne, žiūrėk. Ateina draugai. Ten, Rėkant vaikų prie draugų. Jo. Jie tada labiau užmoks. Jau žiūri draugeliai. Tokie. Ir jeigu jau prasideda koks nors vėl dukimas, jau jų draugai jau ramino. Viskas, blėt. Parodai, kas čia yra masteris namų.
Taip, nes tu leidi viską. Ir eina, ir šikan galvos po to. Ir eina, ir dauža, ir tranko. Taip, yra gerai leis, bet reikia ribas kažkokis nustatyti. Aš taip manau. Nu ką, grįžtam su mūsų traškučiais čiazo. Naujų dalykėlių. Naujų skonį. Potėdžio čips, karamizuoti svogūnai. Ten jų tortilijos pagaliau atsirado. A, jo. Tortilijanos. Naujai pagoti kanabisai. Pamažintų didelių proteinų ir trijų agurkėlių skonis. Trigubai daugiau proteinų. Su proteinu anksčiau nebuvo traškučių. Būtų paragavim. Čia šteina į raumenį, kaip sakant. Toliau, saldaus šilė yra tie vat, krekeriai tokie sūrio. A? Ta forma labai malonė valgyti. Snekinti. Štie labai gerai. Lema kaip įdomiai su proteinu. Tara. Koks kitoks skonis negu įprasta? Jau. Nu, su proteinu. Ar jis nesivalgęs? Aš jūs amerikietiškus susdavosi tokiu anksčiau su patinu. Nebūdavo, jau galvoju. Jaučiasi, ne? Valgai, žiūrėk, ir iš karto bicekas, va toks va. Ok. Jaučiu skirtumą. Pagurkėliais, bet trigubai daugiau proteino. Bravo. Žinai kas? Atrodo skonis, kaip keptos, kaip ta, kur žuviai švinioji toj tešloj. Miltas. Jo, apkepi ir va tas tokios tešlos. Krastas. Jo. Skaniai. Jo. Ir tortilijos, meksikietiškos skonio, jiems yra su kanabis. Geras. O čia? Masus. Kada su triufeliais išleisit? Vat galėtum? A ne, aš taip mėgstu triufelinius traškučius, tarp kitko mes laidos pradžioj kalbėjom. Dai. Kebrytė, žodžiu, apie ką kalba? Esmė yra tokia, kad Čiazas dabar paleido naują savo nesudėtingą konkursą. Perkant Čiazą bet kokioje prekybos vietoje Lietuvoje ir taip pat online čias.lt, registruojant čekį jūs galite laimėti. Ne vienos dienos, ne dviejų, o savaitės pasivažinėjimą 2003 metų naujausių BMW automobilių. Ir čia yra pagrindinis prizas, jo, penktukas. Per visą žaidimo laikotarpį bus išdalinti 707 prizai. 7 laimingieji galės mėgautis prabangai vairuodami, ką tik iškeptų 23 metų BMW penktos serijos. Taip pat, ir ne tik dieną ar dvi, o visą savaitę. Antras žaidimo prizas, net 700 čias naujienų rinkinių, kurių dar niekas neragavo ir mes tai darom pats pirmieji. Mes tokį va čia rinkinį esam atsidarę. Čia yra pats naujausias, kur toksai mega miksas tikriausiai kiekvieno žmogaus. Realiai mes eksperimentiniai triušės. Visada. Tai, kad turi dabar jau paskubėti, nes žaidimas vyksta vos mėnesį, o prizai patys neįsidalins. Tai manau, kad iki spalio 15 dienos jūs tikrai galite suspėti. Prizų yra daugybė, tai laimėti šansai yra visiškai didžiulį ir milžiniškė. Tai va. O čia patys aštriausi čipsai dabar pas mane. Ne, tai ką, mes? O, para. Tai mes jau viską išagavę. Svaragauk ir apsiverk. Geros naujienos, kad tik tai šią savaitę su kodu VTP BMW ir tik tai jūs svetainėje čias.lt jūs gausit nuolaidos kodą 20%. Kaip norėčiau laimėti savaitę su BMW, kur va taip va, važinėčiau pra jūsų hatus ir fuck rodinu. O mes taip atrodos žiūrim su savo bobom atsisėdę. Bobana. Jo, ir mes pavydim, kad jaunas kurva važiuoja. Už mašiną su BMW. Už geros mašiną. Bet seniai, jeigu mane matot su kokia mašina, tai tik su BMW, ne? Taip. Ar kažkokia kita. Atu lohas, kad tik šakitą vairuotum. Ir tik savaitę. Ja, ir tada vėl prives pas. Bam. Važinėjai, šalmą nusileidu. Parvežiau lauktuvių jum. O. Buvau baltųjų ir juodųjų trumų medžiokliai. Žodžiu, turėjom suplanuotą tokią kelionę, mums suplanavo ir... Uždarom, aš žinau, kad mamos ir tėčiai žiūrės, tai tik tai, kad mam žinotum, labai faina buvo kelionė, aš tai labai mylim, viskas buvo labai gerai, tai, bet kaip čia, išskyriau iš tos dalykus, kad pasijuok biškį, tai atsipladuok, neikverk dabar, kad man nepatiko, žinai kur bus mama, pažiūrės šitą galus, tai daugiau niekada su manim niekur nebevažiuos. Išjungs, va dabar šitą vietą. Viskas labai gerai. Net nežinos, ką lauktuvus parvežė. Ir dar. Ne, mam, aš tai savo tėvams noriu pasakyti viskas achujenai, taip ir toliau laukiu kitos kelionės. Kitos kelionės, mokytės vokiečių. Nieko iš jūsų jau nebepakeisi. Jau per vėlų, viskas. Būkit tokie, kokie ačiū už tai, kad užauginot mane tokį ir už tai, kad man nėra malonumas jūs vežtis kartu, o ne bėgt nuo jūsų.
Tai va. Tai dabar lauktuvės jums. Davai. Medžioklį. Buvom trumų medžioklį. Nuvarėme tokią vietelę. Kažkoks nedidelis kaimelis. Tame kaimelėje yra restoranas, kurį valdo du broliai. Vienas brolis Andrė, toks tvarkingas, buvęs futbolininkas trečioje lygoje žaidė Italijos, atsidarė... Serija C. Serija C. Žaidė Italijoje, turi restoraną ir turi brolį. Jie gyvena prie to restorano. Turi brolį Andrė ir turi Mikelę. Mikelė yra visai kitoks. Ta prasme, turi 20 šunų, turi šuniuką Argo, kuris yra dresiruotas trumų medžioklis. Buvom susitarę pusę 10 sustikt pas juos restorane, mes atvažiavom 15 minučių pavėlavę, pavalgėm pusryčius, išgėrėm kavos, praėjom 5 minutės, atvažiavo tada Mikelė. Visas užsimiegojus, užtinės, blė, buongiorno, iškart pradėjo lakstyti, tada nuvarė, pasidarė sumuštinį, tada dar valandą pasidėjom ir tik tada išvažiavom trumų medžiot. Nuvarėme tokį mišką, miškas gražus, išpjauta žalė, laukas padarytas. Sako, žinai, tipo, trumai ten subręsta, užauga ir kai jie subręsta, tik tai tada pradeda skleisti kvapą ir tik tada šunis juos randa. Kiekvienais metais, pagal menulį, sako, šiandien yra toksai menulis, kad mes jau galim rasti baltųjų trumų. Nes, sako, jie vienodai bręsta. Pasiklausinėjau, kaip ten būna ant šlaito juodi bręsta, o lygioj vietoj baltieji. Baltieji yra trigubai ir keturgubai brangesni, juodieji tokie dažniau randami. Nu ir mes nuvarom, šneka, vieną šneka, italai, žinai, pusė itališkai, pusė angliškai, nieko nebesuprasi, balaganas, čia dar 6 žmonės, šuniukas laksto, jis tą šunį ten dresiruoja, rėkiant jo, argo, išėlio, kšėlio, argo, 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 išėlio, žinai, stojom, blėt, nežinom, ar čia šunį talies, nelies, sakė, kiti ar neleidžia. Tau reikia eiti ieškoti. Ačiū, man reikia, blėt, tų grybų ieškoti. Sen, 3 minutės nemeluoji, 3 minutės praėjo, jau argo, bravo, argo, bravo, bravo, jau jisai kasa trumą, pisti, kad jiems, pisti, juodą trumą ištraukė. Blėt. Blėt. Jau stonkui, jau stonkui verslą idėjo. Man įtarimas jau. Ai, tu įtarimas? Man įtarimas jau. Blėt, kaip taip greitai gali trumų surasti. Taigi čia tokie brangus, prabangus grybai. Taigi, 500 eurų kainuoja vieną galvutę. Baltieji kainuoja ten kilogramas, man atrodo, 5000 eurų. Nu. Toksai, žinai, blėt, sako, aš vlogą galiu filmuoti, sako, jo tik tai location'o niekam nerodik, nes čia paskui atvaro. Žolė išpjauta. Mama mano, aničiai ir prikavuoji tų grybų. Sako, aničiai ir prikavuoji tų grybų. Ir aš taip, blėt, galvoju, gal ir jo. Pys praein, dar 10 minučių vėl jisai randa grybą, tas argo šuniukas, ruda, juoda į tą trumą. Ir čia taip šunį dresiruoja. Jo, bet... Nu, randai, štok, mes kaip buvom, bet... Džioklį, gal 3 ar 4 irgi trumus radom iš karto. Ir mes... Jo, žinok, tokie brangus. Bet sako, matai, kaip... Mano mama šiandien grybauti 5 baravykus randa. Jau, ne, jau, demantas didelis. Sportafino. Ir tik vienoje vietoje. Tai kaip šampė brangiai, nes gamino taip buvo tikrą šampė vienoje vietoje šampanės regionas. Taip ir čia, žinai, kaip vienoje vietoje porį... Dar vienas skemas. Tai trumai dar vienas skemas. Ne, žinok. Ja, ir paskui tas argo, ahujienas šuo, pradėjo rausti kažkur ir jis, žinai, nustumėjo, sako, argo, argo, mi mičelo. Reiškia, supranta, kad tos šuo reikia nukandžiot šaknis. Pradeda šaknis kandžiot. Vėl parausė, vėl jį patraukė ir jis ten su pirštu, žinai, pys palėtė. A, bravo, argo, pradeda rėkti ant to šuniuko, kad rado grybą. Pys ištraukė, nu, va tokio dydžio, aš nežinau, esu nufilmavęs kaip 5 eurai, nėra tokio 5 eurų, 5 litai būdavo tokio dydžio moneta, va kažkoks toks grybukas, ir žinai, jį ten rausė, ir tu būtų matęs, jeigu ten įkastai žemė, jo. Ten tarp šaknų, tarp jau tikrai rado tą grybuką. Tai paėmėm, susirinkom tuos grybus, pamedžiojom, nusipotkinom su šuniuku, išvažinėjom ir važiuoja Fiat Panda keliuku. Na, nes ten visi su Fiat Pandom, 4 varomai. O, papa, tas Mikelė pradėjo rėjo. He, va, papa, lėlė. Pys išlenda. Ir tas lipa iš mažinas ir jisai sako, now look, my father is Putin, Vladimir Putin, look at him. Pys išlenda, nu tikrai, sen, nu tikrai, nu ne viens prie vieno.
plikas toksai, rūstus su marškinukais. Nu, blėd, nu Putinas, Putin. Įžiūrėjau, jisai, Putin, why you start the war? Why you start the war? Blėd, talų fizinę komediją. Ne, žinok, tas tėvui 7 metų kažkur. Ten italų komedija yra kaip... Ta daug sutelą, kurva. Jo. Plukutama. Bliet, ir tas tėvas žiūri, tas Andrė toks toji žiūri mumis, tas pasiūtęs Mikėlė daužo tą tėvuką, tas tėvas jau matyt pripratys, nu, tai yra, čia, ten, tipo, buongiorno, žinai, pasveikia, tu su cigarėmis to, toks ekspresyvus. Kaip jie turi tiek aistros viskam, Nežinau. Aš negalėčiau 2 dienas italo tempo. Taip. Yeah. Ta meilė. Where is your passion? Where is your passion? Paima jie, blėt, žemę. This is life. Meldžius. This is where it all begins. Yeah. This is life. Nu, gerai, žemė, seni, mes ir turim žemės, bet kažkaip, kai iš Sibirą grįžti, gal, blėt. O, pamantelį. Dešra su turmais. Tartufo, jo. Strogino de tartufo. Wow. Dabar jaunimui vienu per pusę gausi, nes blėt kažkaip buvau nepaskaičiavęs, pasirodo. Blėt, čia bus vakarienė, mano dabar 2 savaitės bus vakarienė. Tai mes grįžom su tais trumais, mums tuos 3 trumiukus padovanojo, padarė makarų su sviestu. Nu ir kaip šviežis trumas? Nu, afigienai. Nu, pizda. Nu, ta prasme, aš negaliu sakyti, žinai, kad wow, nu, tipo, nu, nes wow. Ne, bet gerai. Bet jeigu tu paduosi žmogui, šiaip, paduosi žmogui ir sakys, kad čia yra pizda, jisai niekada nebus ragavęs tų trumų, niekad nežinojęs ir sakyti, blėt, paprasti makaronai su sviestu ir viskas. Jo. Bet, blemba, žinok, nu, labai skani. Gerai dešra. Labai. Mes kaip buvom, ta moteris buvo 3 kartos, nu, arba? 3 kartos trumų, tipo, ieškotoje. Tai Baris buvo tame, kad pasakojo, kad jos ir vaikas ten tipo kažko varžybos sudalyvavo. Pats trumas buvo. Ir jinai radus yra 14,5 kg tipo ta, gabalą. Mm. Tai tokius gabalus tipo veža kažkokią dar ten įsivaizduok, būna specialus ekspertizijos aukcionai. Turgus ir aukcionai. Ir jos tą gabalą ten pardavė, kaip aš sabėtau, už ten 5 ar 6 eurų. Mm. Tai sakė, tas šuo, šuo uždirba 100 000 į metus minimum. Wow. Jo vertė yra ten to paties šuniuko 3 000 Nu, tipo taip išdresuoto. Aišku, sako, čia mūsų šeimos narys nieks nepardavinės jo, bet blėt, mes geras Lietuvoje vasiliuk. Galim kažką tokio, blėt, daryti. Neturim tokių medžių, nes jo. Jie kažkaip turi būt vanduo, jo. Šlaitas, tam tikri medžiai, po kurių šaknimis jie auga. Bet ar mes, nu, nebūtinai trumo, kažką mes Lietuvoje galim panašaus, nusipirkt gyvūną, specialų gyvūną, kad jis surastų specialų ingredientą. Neturim. Mes galim aš investuočiau. Visi kažkui išdresuot, kad dėl bajobus atpažinti visi ir lotų jau. Ir čia kiekvienam kaime. Arba žinai, kur dabar telegramė yra tas botas, kur... Ja. Pervedi kripto ir stau išmetu fotkę, kur... Ne, nežinau, bendriau. kur dragzai. Tai ja. Tiesiog su šunim pavilinu lakstai ir surinkinėjai iš pašto dėžučių. Minecraft'o žaidė. Bet visi, kad ten ta žemė nebuvo, jūs kaip ėjote, jeigu ten yra vandens... Molis, o nebuvo kriauklyčių? Ne. Pizė, aš negalėjau patikėti. Suvizduok, mes ėjome to mišku, va tie va didžiuliai tie medžiai, visur juodžiamis ir buvo vienoje vietoje, pavyzdžiui, tipo, nuo kalnų nubėgęs vanduo ar taip išplauta, tipo, išskalauta. Ir žiūri, tarkim, per sluoksnius eini ir už metro baltos mažos kriauklytės. Ten, yes. Nes ten anksčiau buvo vandenynas. Ir įsivaizduoja, kaip, nu, ta prasė, mindfuckas baisulinis, tai nėti per mišką. Ieškai triufelį, čia didžiūdžiui medžiai ir pys toks sluoksnis baltos smėlio išlindęs yra. Ir pilnas kriauklių. Aš toks, what the fuck, sakau, čia tipo atvestinė, atvežė kažkas šiukšės buvo, ne, čia tipo, buvo anksčiau, sako, the was the ocean, tipo. Bet čia Italijoje jūs buvo? Italijoje. Mm. Kur, Toskanoje ar Umbrijoje, ar ten? Toskanoje mes buvome. Blema, gal ne, gal ten toj vietoj, žinai, kažkaip. Man tik buvo keista, kad ežerą matėm, tipo, kalnai, kelias, ir ant... kalnai ir ant tarp kalnų toks kažkaip, blėt, kaip už... Fuck off. Tiesiog į antrą aukštą, į antrą suolę padėtas ežeras, žinai, toks didelis, nežinau, ežeras, kaip jis ten atsirado, blėt, iš kur? Nu, Italija. Žodžiu, bet taip jis, ne. Ledinai slinko, seniai.
Klasika. Aš tai pasižiūriu visus tuos be komforto keliautojus, tai suprantu, kad viskas, aš jau nebenoriu be komforto. Be komforto? Ne, aš noriu bažnyčios. Tos mantel turi būti nupieštas fotelis ir lempa jo. Didelė. Ir žalia užpildyti. Keturi. Radiklitai. Aš ten iš aerouosto be vairuotojų nebegaliu. Kur žinai, tipo... Į taksą dabar stovėti, leis taksą, pert su juo. Va šitos visos problemos, jas nori... Kur net oro uostą, ypač šalyse, kur net oro uostą tave pipisinėja. O neturėtų valstybė pasirūpinti, kad iš oro uosto turistas iki viešbučio nusigautų nepipistus. Bandė pas mumis, man atrodo, šitą padaryti vis tiek pipisinėja. Yra, dvigubai brangiau. Pavyzdžiui, aš važiavau vieną kartą... Dvigubai dar, buvo, žinai, dar galim gyventi. Iš Kolumbijos tą. Esimą buvau pasidaręs ir kažkaip jo grįžau ir neatsistato mano ryšys. Ir neturėjau kaip Bolto išsikviesti, ten ar CTB pasiimti, tipo, žinai, tai pisnojau taksą, atsisėdau, tai parvežiu už 2,5 eurų savo, nes euras 8 ten tarifas pas jos paskas stovi. Padarom per trukėlę? Jo, padarom. Ar šilt, ar ger, ar jauku, ar nesunku? Seniškai mes visada prominam sunkes sanklades, aš niekur nebenoriu. Mygdu iš karto. Jo, sėdėti. Ar aš šiltai ir norėjau. Popiežius atrodo, žiūrėk su to tokiu, žinai, skraistė gražia. Ateivių popiežius. Pamajuosi biškiriu. Nes mes, mūsų popiežiai puošėsi auksu ir baltai ir raudonas spalvom kardinolai ten visokie. Aš pilkasis kardinolas. Na, iš tikrųjų. Sunkios ant klodės LT. Nereikia taip prieš, prieš miegą nereikia išbaigyti. ASMR. Papasakokime apie tai, kas yra sunkios anklodės. Kada reikalingos sunkios anklodės? Na, pradėkime. Prašom. Pradėkime nuo to, kad rūdinė ypatingai jaučiamas stresas šeimose ir vaikai, ir tėvai. Na, žinoma. Prasideda daug darbų, tai. Nemigos. Sunkus vakarai. Pasikeitęs tvarkaraštis, būneliai. Nuovargis užmigti neįmanos. El trafiko. Kol tu priskaitai knygų, jau išsiblaško. Vienintelis geras dalykas, kuris gali padėti ir nuraminti, kad nesiblaškytumėt naktį, yra sunki anklodė. Na ir iš tikrųjų sunkios anklodės yra parenkamos labai paprastai, jos renkamos pagal jūsų kūno svorį. Tarkim, jeigu jūsų kūno svoris yra... 60 kg, tai jums reikia 6 kg sunkios anklodės. Taip. Jeigu jūsų anklodė yra, jeigu jūsų svoris yra, tarkim, 80 kg, nu, tai rinkitės 10 kg anklodė. 8 kg. 8 yra. 10%. 10% kūno svorio. 80. Ir sunki anklodė yra pagaminta iš aukštos kokybės medvilnės ir pliušo medžiagos. Ir viduje esantis mikro dydžio stikliukai, stikliniai rutuliukai sudaro jūsų kūnui tinkamą svorį. Kaip su nuolaidu? Na, o iš tikrųjų. Nuolaidos kodas koks. Kodas koks. Kodas yra vėl tie patys 10, tačiau tik tai sunkios anklodės.lt puslapyje. Pasinaudokite nuolaidą. Galioja jie 30 dienų. 30 dienų galioja nuolaidą, taip. Ar tikrai? Tikrai taip. Plius yra gražinimo garantija. Tai ką? Grįžin nuolaidą suteikia jums 10% nuolaidą viskam iki rugsėjo pabaigos. O jeigu spėsit atsiskaityti iki rugsėjo 22 dienos, dar papildomai gausit ir nemokamą pristatymą. Fantastika. Tai, žodžiu, žmonės, tie, kas nesate... Oi, iki rugsėjo pabaigos. Iki rugsėjo pabaigos. O ne 30 dienų. Taip. 30 dienų gražinka. Gražinimo garantija. Tai, štai. Tai čia skirtingi. Brangų žmonės. Brangų žmonės, supraskite vieną dalyką, kad jeigu jūs kamuoja stresas grįžus namo ir norite atsipalaiduoti ir užmigti, sunkios anklodės poveikis yra lyg mylimo žmogaus apkabinimas. Jūs prispaudžia, apkabina, nuramina ir leidžia jums ramiai išmiegoti visą naktį. Tai patinka jūs kūdikiams, vaikučiams, kurie turi neramių kojų sindromą, kurie mylimės. Sveikus, jis labai... Neleistavo miegoti ir jums dabar lomkės, nes išsiskyrėt, pasiimkit anklodę ir sumažės lomkės. Žodžiu, pasinaudokite mūsų nuolaidą, įsigykite sunkias anklodės ir žiūrėkite mūsų podcastą po sunkiom anklodė. Nenorėtum, blėt, užsisportavus bičio, blėt, kad parvest.
Kačioko? Ne, nu, 15, žiūrėjau, jeigu 15 metų, meilė, jau užsispartavus. Žmogu, ateis kažkas. Tai seniai, tavo lovai, pisi. Seniai, bet nesakys, jinai, mano lovai, bet kažkoks bičas šitą mažai... takis matys iš apačios. Lygiai, taip pat. Matai? Ralka, ralka, jinai sakys, mano lova per mažą tom... Tam, ką aš noriu tau padaryti, Arvidai. Mano tėčio lovai per mažai. Arvidai, tau kojas išlindus. Mano, aš pačiai pas tėvus mėgamai negalėti, bet pas jos ir stiklinis dušas. Tai kol aš maudysios, tu galėsi dročinti mane žiedom. Meilė, kažką sakys taip. Tu tiesiog susitaikyk, žinai. Echodai. Kažkoks bičas galės tavo lovai, meilė sakys, aš nuvarau, tarp sesijų nusimaudysiu. Kad šviežesnė būčiau. Ir... Aš tai, žinai, kas baisiausia, aš dabar vizualizuoju ne tą, ką jinai darys. Aš prisimenu save univerę, žinai. Kad jeigu pas kažką tai atvarydavai, tai faktas, kad davai tėvų kambarį. Davai. Nes lovo geriausia. Ir nes 4-6 metrų čiužiniai ten. Mes dabar, aš net negalėjau staikyti su to, kad koko, pis kito šuo, mes jie iškart iškastravom, blėt, ir dabar... Išparceliavom, išvalėm, užsanitarinom viską, ir ja, jinai dabar tik tai mūsų, ir bus visą laik mūsų. Jei nes... Sakai tai padaryt? Nu, jie, seniai, po to norės, galės atsištabeliuoti vėl. Mes kai dabar bus vaikams... Kai bus 18. O ir galim padaryti mergaitam kažkokį? Yra, bet nelegalu Lietuvoje. Tai nieks neklausi, ar legal, ar nelegal. Gimda užsūt, tipo. Jeigu įgimda, kad seksą nebūtų. Iki kiem gali. Du toks ir vaistas suleidė. Apkrės kokią nors ligą, nuo kurios nėra dabar vaistų, bet bus maždaug po 10 metų. Mes dabar vaikams renkam lovas, tai ar metro kiem, ar metro šiam, ar metro aštom. Nu, nes... Blet, aš sakau metro aštuom, žinai, ploti. Ten metro šiam tada gelminį turėsi atiduoti po 2 metų. Bet jau... į ploti. Ilgis tai 2 metrai. Visos yra 2 metrai, bet jau. Šiam metras... Nu, vaikų būdavo, būna ir trumpesnių lovų. Būna, bet... Nežinau, kad... Bet jau nebe tokie vaikai. Tai sako... Būtai maži reiškia. Tai mes, sakau, blet, sakau, gal kam man kankinti savo vaiką? Sakau, nu vis tiek parsives 15-16, jau ten guls, laižyti, sakau, nu tai tegul būna. Gelminė sako, nu tai ir 1,60 m sutilps. O kaip reikės jau po 15-20 metų, jeigu jau vaikų turės parvažiuos ten pernakot, nu ir pasikeisim tas lovas. Nu, blėt, gerai, sakau. Tai metro šiam palikom. Metro šiam, aišku. Metro šiam. Aš gulėjau ant metro, blėt. Visą medinio kalnapilio solų. Gulėjau ant 4 fotų. Ant kalnapilio solų iš miesto švenčių. Plastiko, blėt, pas klijonkę motinų patiesdavo. Metalinės kojos ir medinio. Jo, kad taupyt čiūžinį. Jo, pas mane seniai fotelis. Su 4 foteliai sustumti, aš tik patalinę atsikėlęs susisuku į spintus. Lavaš. Nes jo, daug draugų ateis. Jie sėdė ant to, ko aš mėgu. Taip. Ir tada tai sen, tai jo, mano vaikys, tai irgi, aš iš viso ant sofos visą gyvenimą. Nes būdavo sofa lova. Tipo, kur, žinai, tu 2-5 kvadratinį metrą, 2 sofos lovos, viskas. Ir širmutė, va. Jo. Taip nuo tėvų atsiskirdavo savo kambarį. Svečiuose 2 foteliai sustumti. Jo, čik tas pasistato. Tas... Ir rankas nenukrito. No, kai dar 5 metai praeina, atvažiuoja į svečius vėl pas tos pačius žmonės, sustumi 2 fotelius neaptelis. Pufika per vidurį pastato. Pufika per vidurį, kažką. Kūra. Foteliai taip stovi, kėdė per... 10 cm aukščiau, no. Guli išsilenkęs, triumfar. Arba jeigu biškį paaugė ir kojam atsispirė, ta vienas fotelis nuvažiuoja. Šikna išlenda, atsikeli, naktis atgal. Tada kaldra į vidurį važiuoja. Susistimi pagalė pasirinkti. 4 kartus nubandė naktį, nes reikia perstumti. Seniam, atsimenu, kažkur tai likom nakvot pas kažką, buvo gal pas krikš, ne, pas buvo, pas pusės yra kažkokia, ir mūsų daug vaikų, žinai. Tai į lovą suguldė, įsivaizduok, paklojo sofą lovą ir, žinai, ne taip atsigulėm, tipo išilgai ant 2 metrų, o skersai. Matai, va, pank, kaip sasiskas. Kaip sasiskas, gal suguldė vis 8 vaikus tiesiog. Aš atsimenu, vieną kaldrų, bam. Atsimenu, kai būni svečiuose, tėvai geria. Ir žiauriai jau pradėjau norėti miego, iš tikrųjų, ir man varom, nu gerai, jau tu eisim, eik į miegamai atsigulk, nueini miegamai. Tėvų ten svečių ir mėgamajam visus striukės sumestas. Atsimenant, krūvas striukių. Ir viršutinė, blėt, visą laiką būdavo koža. Ir aišku, kad visi vyrai rūkydavo tada cigaretus. Ir ta koža persmirdus tokie cigaretais. Bet tokia... Kur nuo 10 metų jinai jau tokia. Ir jinai tokia minkšta.
jau storo odo, bet minkšta. Čia tokia parudavė, prisigėras cigaretų ir kaip pridėjo veido, prilimpa tiesiog, nes toks kaip gliaumas užsidėjęs. Ir tokio, tos krūvos užmiegi ir prabundi paskui namuose. Neša tave, neša į taksą. Neš nepabūstu. Į dušmaną neša. Toks, kur, blėt, trečią valandą nakties jau liktai jau atrodo užmiegai, blėt, ja. Mat, tad sugalvoju, nu įvaryti namą. Batus man, apsimau, viskas, bat. Viskas, viskas, viskas. Ša, nesižadin, nepabūstu. Šitą, sekėt naujienas biškį šią savaitę, nes ateivį, ateivį buvo radę. Aš sekiau Kadirovo mirties, sekiau. Bet debankino Kadirovo, kaip ir ateivį debankino. Tai nemirai. Bet tu siuntėjai tam meksikiečio dėjų, tai paskui perpėjo, kaip tortą Let, mačiau. Aš iš tikrųjų kaip pamačiau. Tik ne, tokį. Tai ten tas, kur perpėjo tortą, tai ten padarė iš tikrųjų, iš keiko. Nu, padarė per dvi dienas ir baking cake. Padarė feiką. Nu, feiką padarė. Bet kai išėjo tas pirmas naujienas, kad blėta, kur paguldė teivį tam karstu, vaiko karsti tokiam, blėt. Žiūr, kur, galvoj, gerai, Meksikos vyriausybė. Nu, blėt. Vyriausybė, čia yra government, nu turi būt kažkas, nu negali, čia nėra tai, kad bičas pas save Rusy kažkur paguldė, nieks nejudinkit, iš šito kampo atrodo kaip ateiv, šlapimo dėmė, blėt, atrodo kaip Marija, tai dabar čia Marija apsireiškus. Ne, čia mokslininkas, aišku, po to pradėjo visai aiškintas mokslininkas, jau buvo prigautas ne vieną kartą, kad bandė fake kažkokį šūdą prastumti kaip ateivę. Kaip tu dabar bandai? ne, aš dabar jau, aš... Kažkokia laida, sakyt. Man supisa, kaip ateivio entuziastai, man tokie vat supisa viską. Nes tada tokie, kaip jūs nebetikit, kad ateivi yra. Nes ateik kažkoks išpratėjus mokslininkas, blėt, įtikina vieną kokį biurokratą savivaldybėj. Sako, čia tikrai ateiviai, aš visus visko tyrimus pats padariau, carbon dating'au, karočia, va čia vaštukos metų, šitam 300 metų. Šitiem darykit, ką norit. Darykit, ką norit, galit man babkių duot. Kad kalbėčiau, kad tylėčiau. Per visą gyvenimą buvo tokių, atsimenot, kai buvo netgi, man to... Bet niekad nebuvo neįkį. Pasižiūrėk, būdavo Spielbergo filmo rekvizitas. Visiškai, ten kažkas, nu, taip, žinai, kaip pagal klišę pasako kažkas. Čia šia per klubo kaulį. Sen, čia yra ešerio, blėt... Vobla džiavintą vietį tą balkonį. Čia vaikas. Nuo vaiko paimta. Normalu. Buvo ištraukta irgi kažkur tai ten, kur angelas surado su sparnais. Nesat matę? Irgi ten kažkada ten 18-17. Per Simpsons nuotrauką surado. Žinai, kur angelas su sparnais jie ten surado, žinai. Nu ja. Ką jis kalbat, kokie ateiviai? Nu gerai. Neįmanomas žiūrėk. Dalykas. Įmanomas. Nu ne. Tai tas pats, kaip sako, tikrai, ir, nu taip, pagal teoriją, kosmologijos visą teoriją, įmanoma netgi, kad yra lygi tokia pati planeta, pagal jos, ant kiek jinai yra gigantiška ir bekraštė. Kad teoriškai, visata yra teoriškai tokia pati planeta kaip Žemė ir netgi tokie pat žmonės kaip mes. Ir netgi daro dabar tą patį, ką mes šią trysią daro. Ja, nu čia labiau filosofinė. Ir fizika. Čia pagal ant kiek beribė ir bekraštė jinai yra. Jo, bet gerai, o girdėt šitą faktą, kad atrado planetą už 600 antro šviesmečių, kur legit... gali būti gyvybė. Nu, kur tipo, iki tol visos tos, kurios buvo atrastos, nebuvo tiek įrodymų, kiek dabar, nes rado molekulę. Bet yra pasi, kur tipo kažkodė. Rado molekulę, kurią Žemėje gamina tik tai gyvi organizmai. Ok, jo. Nu ir aš bet čia žinai, kas klumpelių infuzorių. Bet ką dabar daryti? Nu tai, bet čia neteivė. Išsinčiam signalą, po štukos 200 metų gausim gal. Jo, po 100 milijardų gal ten atsiras Žemė. Pašol, nahui, pareina tokia. Mes žinom, mes jau Seniai mūsų technologijos yra išsivyčiusios, mes nenorim su jumis bendrauti. Eikit, nahui, žinutė iš tikrosios žemės, į žemę, mes nenorim, mes podcastuose jau apie jumi išnekėjom, nieks mūsų planetoje nenori su jumis bendrauti. Jūs pasižiūrėkit, kas vyksta pasiekiečiais, rūsais, jo, jūs pasižiūrėkit. Kokie pas jūs teisėjai FIBA čempionatuose, kas ten daros, blėt, jūs pasižiūrėkit,
World champions of what? United States. Jie jaučiasi mum bendraus taip kaip mes, kur giminių Amerikoje ieškom. Mes turėjom prosenelę bendrą. Okay. Babkių molekulę rado. Ką jums, vinilą atsiūs, blėt? Kas jums? Paštelį norit, blėt? Atsiūs, gerai, blėt, imk. Tai karočia, apie šitą, baigiant žodžiu, aiškinasi, dabar NASA sako, duokit mum, mes ištirsim. Ne, ne, ne. Jūs supysit. Amerikonai. Jūs ten nešit, iškris, blėt, laužysit. Taip, žinai, nieko jis negali. Tai gerai, duokit kokiam, nu, jūsų bet kam. Jūsų mokslininkai, kurie mes, kur Amerika pasitikėjo tais mokslininkai. Ne, aš jau padariau. Nu, blėt, kiek... Ir matraukos. Kiek jums darė? Ir matraukos. Mano visi tyrimai padaryti. Tai duok tos tyrimus. Aš nepriklausomas ekspertas. Ten atrodo, nepasitikė. Duok namų darbą. Atrodo, blėt. Aš turiu padaręs. Moskli. Mokytoj. Marozo įpisa tą tokį, žinai, blėt, atrodo, kurva mantelio, atrodo, nepasitikė. Bet tai koks yra, koks tikslas yra Meksikos valdžios platinti tokį, žinai? Valdžia buvo, man atrodo, valdžia buvo apipista tą mokslininko. Nes valdžia galvoja, būtumėm ahujeni, jeigu mes pirmie ateivį randam. Bet, seniu, tu negalim gėdas padaryti, tu tikrai sakai, kad čia ateivį. Jo, tikrai. Jo, platinkit. Prisiek ant savo kapą, ant savo vaikų gyvybę. Ne, turi vaikų, bet Prisiek. Galiu. Ger. Ja, jeigu reik. Ja. Ar tikrai čia tikras teivs, karočiai, gerai. Jums nereik. Tai gerai. Pabuoja, sudadu vieną. Ne, tai gerai. Pabūk. Pala. Nu gerai, Prisiek. Blet. Gerai, tai ko tu nori, šaibų? Šaibų. Čia paskutinį vietą. Gerai. Ką, garbės Meksikos? Noriu, kad prezidentus būtų. Mano pavardė turi būti ant pastatų. Okay. Gatvės. Kaip Dubai, MR. Jo. Babkės irgi... Į priekį. ...būtų zaibys. Seniai, aš jau Mateivį atnešu. Gerai, kiek duosit? Nu, dvim štukų. Aš jau Mateivį atnešu. Dvim štukų duosit. Duokit dvim trys bent. Mateivį pinigų. Gerai, nu mokesčių mane atleidžiat visą gyvenimą. Aš nežinau, kodėl žmonės feikina, blė, tokius dalykus. Nu, matai, dėmesį, nu, tipo, kažkoks... Ne, žmonėms ir... Žmonės labai nuobodžiai gyvena. Nuobodžiai gyvena ir pirmas dalykas gal būna netgi tu pats įtiki, supranti? Dažniausiai dalykai nutinka, kuriuos tu matai, arba ten, žinai, arba... Ja. Nes tu labai nori, kad tai nutiktų. Ja. Tai įsivaizduok, jeigu... Kai aš sužinau, kad tas jau mokslininkas buvo demaskuotas vieną kartą, nu, iš karto supratau, kad... Nes įsivaizduoju, kokią tikimybę, kad tu... Tavo gyvenimas yra sufeikin... Nu, taip pat, tu savo karjerą esi sufeikin... Fake radęs ateivį. Ir tada taip gavus, kad tu iš tikro randi. Nu, maža tikimybė. Mykė melagėlis. Mykė melagėlis. Kur tris kartą apsimetė, kad skęsti. Kad vilkai puola. Kad vilkai ateino, kai tvartus degė, jo nieks nebetik. Nu va, mykė melagėlis, tasi, blėt. Blėt, kaip nepavydžio aš jam iš tikrųjų. Abidna, biški, blėt. Be šansų. Abidna, kad nėra tai. Bet mes saisti, kaip šešnekėjom, filosofam, du gerai, tarkim įrodo, kad tikri ateiviai, ne? Sako, jo, čia yra tikri ateiviai, NASA uždeda štampą, čia yra tikrų ateivių kūnai. Kas da, ir komentarai po to, do I still go to work tomorrow? Žinai, kur pradėjo tokia jėkinga. Rimtai, kas, nes atrodo, viskas pasikeičia, bet to pačiu ir niekas nepasikeičia. Žinai? Juk, nežiūrėk, kaip atras. Nerimo daugiau atsiranda. Jo, tiesiog. Jo, kas pasikeistų mūsų gyvenimas, realiai. Tai, tai tada aš, nu, tipo, niekas nepasikeistų. Bet jeigu atrastų tokį kažkokią, tai solar system, pavyzdžiui, kaip arba keliavimą ten, tarkim, šviesmečiais, ir tu galėtum nukeliauti kažkur, kaip vyksta ja. Star Trek'as arba Star Wars'ai, žinai, kad yra kažkokia planeta. Warp engine. Kur bendras kažkoks yra, ten vos ne baras, kur visos pasaulio galaktikos, taip pat, turis ten atvaro smugliukai. Va tada aš sakyčiau, Meškienas geria alkų. Life changeris, seniai, va čia. Visi šūtavais. Galaktikos sergit. Jo. Atvaro. Bounty Hunter. Jo, jo, tas Star Wars'o, tas baras, tas taks. Jo, jo, jo. Kur visi skirtingi, ten šiandien kažkai keisti. Ger. Tada aš sakyčiau. Čia sankcijų tam alui nėra, pasiūjums sankcijos tam alui. Aš nežinau, ar mes, pavyzdžiui, kai ateitumėm daryti kitą savaitę podcastą po ateivio, mes kokį kiek minučių padarytumėm apie ateivį ir tada Viskas. Apie aistę, kad... nes aistę dar būtų padarysi. Į kelionę dar būtų greitai išleikę. Jo, toks, kur...
Blet, kur aš norėčiau tikėti, kad čia viskas pasikeis ir mes pradėsim nebematyti problemų tų mažų, mes viską matysim big picture, žinai, nebesureikšminsim debiliškų dalykų, visi būsim kaip vienas, nes mes žinosim, kad mes esam, blet, viena komanda, žinai. Nikuje, na. Žiūrėkit, Vladimirai, ateip suradom. Nu, Kalbiškis karas, reikia kitur susikoncentruoti. Jeigu mes pristabdysim, jūs nepristabdysim. O tai ką ateiviai sako dėl karo? Ką jie sako? Nu, jie niek nesako. Nu, tai jie ateivis niek nesako. Nu ir vis, ir sėdė toliau. Mes su ateiviais, aliancija, mes su ateiviais jau seniai kontaktą palaikom. Ateivi nepatinka, kad kariaujat. Nuravis, ar nenuravis atirpimai, jie krasa. Yra, bet vat, pavyzdžiui, tas kongres įrink, kur aš jo negaliu įveikti, blėt, nes labai nuobodu, na, tris valandas žiūrėti tiesiog politikai klausinėje kažkių ir tas 8% klausimų negali atsakyti, nes it's classified, žinai. Bet ką vieną tokį, tipo, jisai whistleblower yra vadinamas, nu, vat, užsiminsi tiesiog biškį paspoju. Tas, jisai buvo žmogus pasamdytas, nes Amerikoje yra per daug jau institucijų prisikūrę, kur nieks nebežino, ką jas daro. Žinai, kažkur iš valstybės ima milijonus, bet nežino, ką tas dalykas daro. Žolės žalumo departamentas. Jo. Amerikos skausmo organizacija. Jo. Ką jūs darot konkrečiai? Skausmo. Nu, laikom ranką ant pulsų. Jo. Kad nebūtų per... per vasarą. Esam susidūrę. Ne, per vasarą nežiūrim. Visi atostagavė per vasarą. Tai ta bičia išsintė, sako, tu patikrink maždaug va, šitas va, institucijas. Nes jau ir čia buvo, prieš porą metų jau atsimen, video ėjo, blėt, visokios su ateivys, tai TikTok'o istorija, ta, kur ten pakilo į vandenį, nusileido TikTok'o formas ten tas. Jo. Nu, visokių, TikTok'ą mačiau, kur į vandenį išnyra ir jo. Ir kur dings. 9 laipsnių kampai skraido, kur nu, neįmanoma. Kur iš jet'o šitą. Ir kur legit žmonės, tai tipo legit Air Force pilotai, o jiegi ten eina visokius psichologinius pasirengimus, jie nėra, kad, blėt... Ne fantaziorai, žodžiu. Mykės melagėlė. Ne fantaziorai, jo. Ir... Tai ta bičia pasamdė vyriausybę, sako ištirk. Jisai ten pradėjo daryti intervus. Padarė apie 40 intervų ir sako, aš jau šnekėjau su žmogum, vienu iš to institucijos darbo, kuris tiesiogiai dirbo prie erdvėlaivio nežinomas kilmės. Jis turėjo gabalą jo rankose. Taip. Nežinom iš kur, bandėm reverse engineering, nes žmonija neturi tokios technologijos. Čia buvo vienas iš tų intervų. To nepriklausomą tyrėjo, karo. Žmonija neturi tokios technologijos ir sėdi rusai. Jo, neturim. Jos mėto tos kartoninius dronus į Ukrainą, kad sumėtit pėdas, kad jie turi jau daug geresnį technologiją. Jo, video, kaip klijuoja su klijais mačiutės, blėt, sparnus, su liniuotė matuoja. Mes žvengiam. Rusai, blėt, visi babkės išvaktas. Jo. Bet čia mūsų dronų gamyklą, taip. O kur nuvar į kitą gamyklą, kur skrai... Žinai, tiesiog garsą tokį, blėt, vandenilio. Jo, kur per Mr. Beast dabar naują video, kur rodė, kur 600 štukų mašiną nusipirki sparnai, paskraidai, nusileidi sparnai, susiskleidžia karalį. To huienai. Bet jau yra, žodžiu, buvus krešas žemiai ar ne žemiai. Yra. Galės papasakot, aš kitos pusės. Gerai, ir tada pasamdė kitą komandą tirt tą bičią, nes jisai pradėjo sakyti, kad plečia rimtai yra. Tada ta nepriklausoma komanda tyrė tą bičią, kalbino irgi žmonės tos pačius ir jinai patvirtino tą komandą, kad jis, viską, ką jisai sakė, yra tiesa. Okay. Ir tada jis įstojo prieš kongresą. Okay. Ir jį kalbino ir dar du pilotus. Ir nu, tos pagrindinės istorijos jau išėjo. Tik tako istorija ir panaši, bet žodžiu, jis prisiekė under oath, kad vyksta blėt tyrimai su ateiviais ir su ateivių technologijom. Tai ką jisai išsiaiškino. Bet kai politikai jo klausia per hearingą, jisai sako, aš jums galiu privačiai pasakyti, bet aš negaliu viešai to sakyti. Tai va to, daug mažu toks hearingas, bet kad matomi objektai buvo, nu čia jau daugybę metų, sakė, buvo vienas iš tokių istorijų, viena, kad yra Oceanica, man atrodo, bazė, didžiausia karinė bazė Ameriko, nu, JAF rytiniai pakrantai. Ir sakė, buvo dvi savaitės, kai kilo lėktuvai, jie iš tos bazės, dvi savaitės visą laiką orbs tokia, stebėjo visą tą bazę. Ir jie niekur nejudėjo dvi savaitės. Ir negalėjo būti oro balionas, nes jie vienoje vietoje visą laiką buvo. Neišsiaiškino, kas ten buvo. Tipo. Nežinau, kodėl jie tinklo, kokį, žinai, galėjo tarp dviejų naikintuvų tinklą. Sugau. Jo, tada sako, kodėl tik Amerikoje, taip, žinai, ne tik sovietmečių, ne
netgi yra dabar atklasifikuota tiksliau informacija jo. Su vietmečiu, matai, sovietai kitaip su nepažįstam, jie šaudydavo juos. Jie šaudydavo jo. Arba neikdavo. Nes galvoja, amerikiečiai puola. Jo, tai buvo atgal tie objektai pašovę kelis naikintuvus naikiniai ir buvo mirę netgi pilotai. Taip. Viso atgal jie? Jo. Ateiviai? Su nu, tipo... Jo, tai ir savie, ir Kinijoje yra buvę. Nu tik tai, kad jie, žinai, ne iš, iš Kinijos ir sovietų... Ir šiaip jie mažiau su visuomenė šnekasi. Bet čia... tai, tai nėra, kad čia tik tai Amerikoje. O Europoje ar yra buvę ateiviai? Bet Europoje nėra. Europoje kodėl nėra? Čiuosi, lenkuosi. Senim, Nidui man Hebra pasakojo matę. Ką, kokį ką matė? Sakė, ateivius matė. Skraidė va taip va... Tai gerai, aš tai tikiu. Tai tik jo, nu aš kaip tik šitą rūpiučių mėnesio žvaigždžių kritimą irgi žiūrėjau, tai irgi mačiau. Bet žinai kaip, tipo, čia yra tokių labai daug dalykų, iš kurios pusės tu pažiūrėsi. Vėlgi, kaip tos konspiracinės teorijos su knyga, kur papasakos. Reik paklausti, kam naudinga yra. Žinai, ne, esmė tokia, labai, man buvo dabar išmetę labai įdomų vidosą apie, yra oruostas kažkoks, tai Amerikos vidury, kuris padarytas ant su devyniais pakilimo takais, kažkoks vienas pakilimo takas iš viso yra 3 mylių, tipo 5 kilometrų aukščio, tipo, žinai, kur, kyliu, kur po vandeniu padarytos kažkokios tai benzo saugyklos, tipo, žinai, ir kodėl, kodėl čia visa tai yra, tipo, daugybės klausimų uždavinėja, žinai. Ir tave bando įvelti tai, kad čia, tipo, va, čia paruošta yra nusileisti ir pakilti kažkada ateiviams, žinai. Ir tada aš, blėt, kažkas nesąmonio, kaip taip gali būti. Mam, čekini kitą video, kuris daugiau tiesiog pasakojo per uostą ir ten labai viskas aiškiai pasakyta. Ten, žinai, anksčiau, kur buvo uostas, miesto centre, žinai, jis buvo per mažas, nes čia yra centrinė Amerika ir jie nusprendė padaryti patį didžiausią, tipo, vietinį uostą. Bet toks kaip turi prigaudinėti. Kur yra planas to vietoj 9, iš viso 16 pakilimo takų padaryti į visas įmanomas pusės ir tas didysis yra ten kargo, po apačio laikomas benzas yra, kad jeigu tipo, aš nekažkas... Ir nusimušė jisai. Sėmė, žinai, kas yra. Ir jis nusimušė, ir nebetikė. Ir jau nebetikė. Bet geriausias, tu žiūrėjai tą... Tai kaip tėvus užtinkį besipisačiu, o mes kuteliavomės, va, matai, aš apitėti papitėliu, aha, ai. Bet tu nesupirštų darėjai. Nu, gerai. Staugia taip kutel. Eik megot. Man tai, žinai, kas yra... O tu žiūrėjai tą intervą Žaroganus Jacobs'e? Ne, aš spėjau. Nu, papasakok. Tiesiog. Aš tiek niekas neklausys. Nu, sakyk, Mantelį. Ne, ne, papasakok apie Žaroganą. Žodžiu, yra tokia moteris, kur... Jau, jau, ir dabar... jau man jau nesuėjau kažkaip galai, blėt. Ir yra daug įvairiausių knygų dabar parašiusi, kur dekonstruoja, žodžiu, įvairiausias ten buvusias specialiasios operacijos. Gerai, o knygos ar uždyka, ar jai pinigėlis skrent? Uždyka knygas? Ir jinai pasako, buvo pas Džiarau. Klausimas. Reklamuoja knygą. Reklamuoja knygą. Iš publikos klausimas. Žiek, gali nu nemokamai audio šitam audiobooku gauti. Nemokamai. Kilimai. Vaikšti, kilimai. Blėt, visą laik, na, per podcastą, blėt, atvaro. Antrą valandą. Kaip vadinasi ta firma? Jo. Kaip vadinasi? Kaip firma vadinasi? Kur mes duodam 5 valandas per savaitę, kai negali keisti kilimų ir atvaro... Visą laik keisti. Bet lygiai 5 valandas per savaitę. Antrąjį trečiąjį, ketvirtąjį, penktąjį, šeštąjį, sekmadienį gali keisti. Kada nori? Kada nori? Mes turime. Kai vadinasi firma? Klausimas mes buvo užduoti. Mes reklamą padaryti. Nesakys? Gerai. Andrės, pakelį, uždėk, pabūdo. Uždėk pavadinimą. Kažiai per konfliktas. Nu, nu, nu. Žodžiu, ir ne labai įdomiai ir fainai pasakoja, kada atlieka žurnalistinius tyrimus. Su ateivis dabar Bairis buvo vienas, kur... Patiliekit, paklausykit vieną kartą. Sen, tu... Žiūrėk, turi šitą atlaikyti argumentą šūdą. Jo, kol aš pasakau istoriją apie ateivis, jisai netikėjo. Dabar aš negaliu pakvestionuoti kažkas babelas, blėt. Davai. Su diktofonu, blėt. Va tokiam smegenim. Kiekvienas diktofono turi žurnalistus jau, blėt. Sijoną, blėt. Davai, sijoną. Nu gerai, pasakai, perma. Jeigu tu sijonu labiau tiki negu mani. Podcast sijonu. Draugėliu, blėt, 20 metų. Ir yra Area 51, kur visą gyvenimą buvo... Jau išsiaiškinu. Nu, to gerai viskas. Ne, jinai apie Area 51 pasakoja. Ir jinai pasakoja būtent apie tą dalyką. Kodėl tipo mega classified, visą gyvenimą buvo įslaptinti dokumentai ir kas ten yra. Nu. Tai jis to iš taip pasirodo, kad kaip ir čia, visą laiką mes prisigalvojam tik tai ypatingų dalykų, kadangi kai būna užslaptinta, tu pradedi svarstyti.
Žodžiu, jinai pasakoja, kad iš tikrųjų buvo kažkokios tai nuolaužos, kurios buvo nukritusios kažkur to New Mexico ar panašiai. Roswell. Ir buvo paskui pergabentos į tenai. Esmė tokia, kad visas tas dalykas prasidėjo ir vyksta nuo antro pasaulinio karo, kai pradėjo pabėginėti vokiečiai ir tipo visokie vokiečiai mastermindai, kurie buvo priklausantis SS ir tipo naciams. Nacistai, nu. Į šitą, buvo į Pietų Ameriką daugybė laivų neplaukė, kur ten jie savo atskirą miestelį turi, bet prasidėjo kova tarp amerikiečių. Žinai, kas... žinai kur naciai nuvaro Argentiną ir pasivadino miestelį Münchenus. Ir nieks nesupranta. New München. Nieks nesupranta. Hitlerio skulptūrų, blė. Taip. Kaibu belengiai. Nieks nedirba. Amštracija pagrindinė. Banko saugykla, auksas, blė. Žinai, kur. Jo. Ir dvinių dachuja kažkodėl. Jo. Naciai bandėm staliau. Bet tik tai in Little Berlin. Little Berlin. Yeah. Berlin. Little Berlin. Žodžiu, ir prasidėjo bandymas pasiimti arba ten pagrobti tuos mokslininkus, kurie atlikinėjo įvairiausius tyrimus. Ir buvo nemažai tyrimų atlikinėjimas su žmonėmis. Ir tai jiem buvo lengviau parduoti visuomenį, kad mes geriau ateivys tyriam. Negu vyksta kažkokie bandymai su žmonėmis. O su kokiais? Vokiečiais? Vokiečių mokslininkai darė bandymus su vairiausiais. Tai reiškia, tada buvo prasidėjęs dar nuclear weapon tipo development, taip reiškia, taip aiškinosi, ar su atominė energija galima, tipo ten pavyzdžiui, ją taikant gydyti vėžį, ar įmanoma gydyti tenai kažkokius kitokius susirgimus. Ar... Iš kurie tos žmonės gaudavo? Nes per prievarsą turėjo būti žmonės. Tai dėl to gal ir classified, žinai, nu, tai kažkur tai gaudavo. Bet tai čia irgi big deal, ta prasme, nu, čia labai big deal, labai big jeigu deal. Tu paimi žmogų. Ir jinai pasako, kad apklausė 75 ten dirbusius ir dirbančius žmonės, arba kol Barackas Obama tipo, visko nedeklasify, pasakydamas, jo, čia ateiviai ten buvo, ar kažkas ten nuolaužas buvom radę. Ir pasakoja irgi apie įvairiausius išsigimimus. Tai ten buvo pasakojama, kad buvo atgabenta, kaip aš suprantu, iš Ruskio ar iš kažkur tai kažkoks skraidantis objektas tam, kad kai prasidėjo tik tai pirmi bandymai patekti į kosmosą, išskristi į mėnulį, tipo, žinai, kad išgazdinti rusus, kad iš amerikiečius, kad iš tikrųjų kažkas yra ir kad kelia pavojų, tada prasidėjo tas kosminių ginklų kūrimas, tipo, žinai, kad nuo kažko tai apsisaugoti ir užpulti ir visa tai vyko Area 51. Ir ten, nu, jinai įdomi pasakoja tam intervė, tam bus kur knyga apie tai, žinai. Visi įdomi pasakoja, kas moka, iš tikrųjų pasakoja. Esmė tokia, kad ten yra, žinai, kaip supratyti. Bet Bobas jas prigydas, ten labai. Labai. Esmė, kur, kai tu pradedi apie tai sugalvoti arba klausyti, supranti, kad, blėt, viskas daug paprasčiau, žmogiškiau ir žemiškiau, yra. Negu jo. Mes iš tikrųjų čia bandėm visko prisigalvoti. Aš tai iš vis galvoju, koks, žinai, žmonių, koks jūs pisals, kas kur yra? Gyvenat savo žemį, gyvenat savo kiemus, tvarkykite. Ateiviai, neteiviai, kur vasiunčia jo tas teleskopus, babkes leidžia, blėt. Kur galima už tiek milijardų, kiek yra išleidžiama. Pavalgydint kiekvieną, ne? Nu, ne tai, kad pavaldint kiekvieną, taip perkelti neprasme kalbant taip, bet kai už tiek babkių galima sutvarkyti visas problemas, kurios yra tiesiog žemė. Seniai, tiek... išvalyti visus jūras vandenį. Ne, blėt. Čia. Neišvalys. Už 2 milijonus. Niekaip neišvalys. Ne, 2 milijonai. Visų pirma, reikia už išvalyti neužtenka. Reikia palaikyti, nustateršti. Indai. O ne išvalyti. Kad aš sakyti, Indiją norėčiau kreiptis. Kinija, Indienai. Rusija, Europa. Indienai, blečiau, daugiau. Aš tai prieš indienus. Aš tai irgi. Amerika. Visi. Visi, blečiau. Ne, nu, o jum nėra, bet tai žmonija visada buvo smalsi, blečiau. Jeigu mes tik žiūrėtumėm savo kiemą, blečiau, mes dar gyventumėm Centrinį Aziją, blečiau. Ne, tai čia nesmalsumo, čia prisigalvojama esmė, kad tu mažo to, kad tu norėdavai stebėti kaimyną, tu dar prisigalvoji, blėt, kas tas kaimynas yra. Ne, bet jūs kalbat apie nahui visatą iš vis tyrinėti reikia, ar nahui ateivį ieškot, nahui rautis, nahui ieškot problemus. Nahui ieškot to, ko nėra. Kam jūs ieškot to, ko nėra, blėt? Yra. Nėra. Nu, yra, nėra. Rolf pasakė. O kas žino, yra ar nėra? Nėra. Kaip galvoj, yra... Tiksliai, ne, dievas yra, tikrai, dievų reikia. Viskas, nu tai nuspręs. Bet ar yra žmogus, kuris turi kategorišką atsakymą žemėje ir galėtų pasakyti 100% yra? Kad vaiduoklį yra. Ne, ateiviai, 100%. Ką nu labas?
Nu, naujas labas. Prašau. Naujas draugas. Naujas labas. Mums patinka mokslininkai. Mūsų naujas draugas. Kanu labas. Aš išsišiepęs sakau tau labas. Mokslininkas. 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 Šitas mokslininkas, aš patikėčiau jam savo sveikatą. Forever. Ja. Aš šitam senė, aš patikėjęs. Varkys mane. Savo sveiką. Man pakels ant biškį staklių ir nuleis. Žiūrės ir nuleis. O tą padarys, kaip pasakau. Turime naujus guminukus. Ne naujus, tiksliau, mūsų podcast'e jie yra naujiena. Pas mane namie jie yra buvę. Esu kaštavojęs. Poveikis fantastiškas. Yra buvo ir pas mane, neslėpsiu, ir čia mano rankose yra dabar pavadinimo guminukai Chill Out, kurie yra gausų su vitaminu B, amino rūgščių, L-karnitino bei aukštų, bet aišku, ašvaganda, kurią aš šiaip geriu atskirai. Geriu ašvaganda. Taip, baby. Kainai. Visi šie komponentai kartu skatina atsipalaidavimą ir mieguistumą, taigi puikiai tinka studentams, kurie pradėjo nervintis dėl savo mokslo arba artėjančios dar gal tolimos sesijos. Ar šiaip kokio raštelio parašyti. Tai va. Stresą tokį nerimų, kad toks, nu, toks nusičylinių žodžių. Visiškai fainai. Pas mane yra kitas, kaip tik kelintis guminukas. Tai yra Daily Energy, kuriame yra daug vitamino B. Jame yra įdomi labai medžiaga. Tai yra kanabinoidas, CBD brolis, CBG. Ir šitie Kenu Lab sukurtoj formuliai guminukuose, jie gali padėti jums pasijusti žymiai geriau, žymiai energingiau, bet be jokio drebėjimo. Žinot, kur būna kavos pergeri? Mm. Kofeinas pisa ir toks visas prasideda jo drebėti, širdis drebėti, viskas pradeda. Tai jie, jo, tai jie šito poveikio neturi, bet turi daug vitamino B, vitamino B12, kaip ir sakiau, CBG ir padeda užsivesti dieną. O trečias brolis? Blema būtų buvę. Būtų gražu, ne, bet dabar reiks iškirpti. Deep Sleep. Labai mažai apie jį parašyta, mažai informacijos jie turi. Nu viskas aišku, Deep Sleep. Deep Sleep turi reišį grybą, turi melisą ir turi kitą CBD brolį, CBN. Matyt, juodas brolis. Tai prieš mėgutį, kad ramiau mėgotumėt, minuką vieną. Jo. Liupt. Arba ne vieną. Arba liup, liup. Dienos norma yra nuo vieno iki dviejų, priklauso nuo jūsų svorio. Tai jų Instagrame yra atsakymai į visus jums rūpimus klausimus, o šiandien mes jums siūlom 25% nuolaidą visai produkcijai, kuri galios iki spalio 14 dienos, jūs svetainėje kanulab.com. Kodas vadinasi, vėl tie patys 25 ir viskas bus aprašyme. Šties skanu. Pažiūrėsim, Rolka, kaip tu šitą laišką, pavyzdžiui, nuneiks. Gerai. Apie NSO Lietuvoje. Gerai. Čia yra kol kas labiausiai įtikinamiausia Lietuvos istorija, ne? Prisega, mačiau apie NSO, tai susidūrimas su NSO. Iš čia prie tam podcast'e liepė tas vis tą NSO? Ne. O kodėl tiek daug NSO? Kadlis sakė, kad pažiūrės tą NSO istoriją. Gerai, laiškas, gražiai. Ačiū, labai kas atsiuntė. Pasiruošę? Jo. Gerai. Ne, nesakysiu žmogaus vardo. Nenoriu, kad suprastu, kad... Du kart sėdėjus, blėt. Aš jo palabiš, man labai įdomu. Tik ką mes reklamavom, kad tas ir yra mūsų. Matai, kaip jis tai užsuko čia. Užsuko kokį. Na kągi. O. Šitą išsiaiškinkim. Man merki, aki, blėt. Mirk tik tai. Gerai, išsiaiškinam, kas čia per ateiviai. Sveiki. Pirmas laiškas mūsų šį sezoną, ne? Atidarimo. Sveiki. Sužinojęs, kad sekantis podcastas bus ateivių tema, nusprendžiau parašyti savo istoriją ir aš. Davai. Ateivių istorijos. Pasakėlis iš Rusijos, ne? Norėčiau, kad laišką skaityt... Aš? Nu, nes aš matęs... Netoks arogant. Labiausiai suprasi gal, apie ką žmogus rašo. Vienodai. Gerai, nori tai nori, blė. Bet bus sustabdymais ir per... Aš savi pertraukinės dabar. Gerai. Būtų smagiau, jeigu Katleris skaityt. Ne, aš skaityčiau laišką. Jam... Katleris galėtų per... Jam labai patinka NSO dalykai ir astronomija.
Ai, tai va. Žinai, kur būtų parašyti. Nes irgi žemaitis. Nes jam patinka labai NSO dalykai ir horoskopai. Ir astronomija. Ir astrologija. Ir staiga, bet... seniai, kai tu ten 30 ar 20 metų pradedi domėtis, prisimeni, tiksliai, taigi aš prieš 14 metų mačiau kažką. Žmogus, žiūrėk, žmogus nenorės jūs šitos istorijos, jis laukia 4 metus, kol mes apie kol... ateivs. Susikūrė atskirą netgi mailą, kad jo ne... atskleistumėm. Apie ateivs tikras mailą. Tikras mailas. Gerai. Vasaros 5. Pastaba, laiškas yra redaguotas dėl rašybos klaidų ir kai kurių žodžių. Draugė perskaičius laišką pasiprašė pataisyti. No. Gerai. Žiūrėk, gali sapnai pabraukti sapnai. Matosi, kad žmogus intelektualų. Reiškia intelektualų žmogus. Galiu tokį laišką į negyvą eterį siūst. Parodyk. Eik, cina, nesiūsk. Dar šią savaitę dar nesiūsk. Verkiau, kaip tu rašai verkiau su EU, blėt? Pasakyk nors vieną žodį lietuvių kalboje, kur EU eina. Apgaulė. Ką reiškia? Verkiau? Ką reiškia? Apgavo. Apgavo. Gerai. Nesakė tragedija, o istorija tikrai verta dėmesio. Tačiau jokie faktai neiškraipyti. Šitą 100%. Paleisk mums. Bet laiškas neįjau. Gerai, kad atvėsų kambarys biškit, smegenis atvės man. Gerai. Taigi turiu istoriją apie NSO, kurią karts nuo kartą papasakai kitiems, kai užeina kalba apie teivs. Kaip įpisa. Draugelė. Aš žinau, o aš numašiau. Sėdis prie jame šeštai ambardiūro, blėt. Žinai, kaip jam užeina kalba apie teivs. A jūs matėte teivs, kad nors? Ne, nes aš pavyzdžiui. Pasiruošk, turiu istoriją. Va? Karočiai. Nu. O tu matėjai? Karočiai, sen. Klausykit. Tu pats pasirašė ir tavo draugė ištaisi šitą laišką. Buvo Goods 2526. Ne, kažkur. Kažkas tokio, blėt, dabar nepasakysi. Lapkričio mėno. Radistų dar nebuvo. Radistai dar dušė buvo. Man tuo metu buvo 7-8 metų. Ai, tu geriausias mėtis tada. Sen, aš 8 metų viską atsimenu. Aš atsimenu dabar savo pirmąją klasę, blėt, jo. Mačiau. Bet jis žinojo, kad tu taip sakysi rolką. 7 metų, kai buvau. Skliaustose parašė, neskubėkit nurašyti istorijas dėl mano amžiaus. Šiame įvykė dalyvavo daugiau žmonių. Tai aišku. Patėjus. Ir ne vieno gyvo dabar. Ne vieno gyvo nebėjo. Taip susiklosti, kad visi po to įvykė. Kad jie mirdavo kiekvienais metai po tos dienos ir mirdavo. Bam, ir visi mirdavo. Darimo, tai dabar 9, jis jau nebeatsimina, ką aš toniu veikia. kur buvo. Kad kašių ložio. O tėti, o kodėl man visi sako, kad aš futbolą lankiau? Į fotkis rodai. Jo. Ne, savo. Ne, aš tėtukai. A, čia mes irgi buvom šitam komikone. Komikone, čia mano Gyvenau su tėvais mažame miestelyje prie Nemuno. Aštuonių su Prienos. Vieną kartą netulėsiu darėt podcastą. Tai... Birštane, Prienose, Belvedere, prie Belvedere dar. Vieną vakarą, blė, ten paslaptingas rajonas. Jo. Vaidenas. Vaidenas. Ir vaidenas. Blė, man, žinai, kas sėkingiausia, kad žmogus, kuris matė NSO, dažniausiai yra ateivis, būna matė. Jo. Nors yra ganėtinai du skirtingi dalykai. Ateivis ir vaiduoklius. Vaiduoklius, jo. Ir matė ateivis, matė ir vaiduoklius. Ir netgi kartais girdi balsus. Jo. Ir vaistas nuo šizofrenijos geria. Bet ir, angus to. Ir jos taip anksanaksu. Ir sapnai būna labai, labai pranašingi. Jo, ir iškus. Visi jungiais, vis mokslas. Aš sakiau. Seniai, jis tiesiog yra... martyras. Jis per jį kaip žaibas pereina per žaibolaidį, tai per jį visą energiją, visą visatos energiją per jį patenka į žemę. Kosminis dinamikas toks. Sustiprina. Imtuvas. Sustiprina viską. Dolmenas. Kas jeigu ne jis, blė, seniai. Ir jau čia mėgsta Marvelį žiūrėti, ne? Ir tada atskrido drakonai. O iš tada ten, seniai, nedaro? Nežinau. Neįdėjo. Trukpais. Blet, ne šiandien. Gerai. Bet čia paklausyk, čia vis dar, žinai. Vieną vakarą mano mamai paskambino vienas to miestelio gyventojas, tuo metu važiavęs palei Nemuną. Viršaitis, kur palei Nemuną važiavo. Per Nemuną, žinai, kaip buvo, aš garantuoju. Mamytė, kur tu važiuoji? Važiuojam, sunelį, ateivius žiūrėsim dabar. Jo, kur tėvus, kur tėvus, dėl tėvą. Tu dabar būk laukia, jo, tėvus. Buvo išvažiavęs, paskambino iš to paties kaimo, sako, aš prie Nemuno pievose užlietuose, laukia atsigulis, ateivi parodžiu. Aš garantuoju, čia buvo vienas iš tų editų, kuris parašė,
tuo metu parašė važiavęs per Nemuną, draugė, nu ne per Nemuną, tu negali per Nemuną, tu palei Nemuną. Palei. Šalia. Ai, jau, kaip o tai per, ėjau per gatvę. Ar pro, ar prie gatvę. Palei gatvę. Palei. Ne, tu ne per šalia gatvę, šalia gatvę. Šalia gatvę. Mm. Ai, tai palei Nemuną. Tai pala, pataisyk. nu, ką dar, kad dar... Tai čia viskas blogai. Paskambinę sako, ar ten per jūsų namų kažkas su šviesom žaidžia, ar su kažkokiais įdomiais lazeriais. Ir tada mano tėvas, mama, aš ir mano sesė išėjom ropera. Išėjo į lauką. Neišrovėm. Pasikvietėm kaimyną. Gerai. Atsimenu, kaip visi išėjo į lauką išsigando, nustebo, o aš pakėlęs galvą nieko nemačiau. Nes 7 metų. Žinai, kaip bus. Ir aš taip nieko nepamačiau. Ir tėvas sako, va, nuskrydo. Jo. Ir dar dabar... Dar dabar, dabar man akysis. Tai va, žinok, kad mačiau. Jau visi, nematė. Zuikį, jis nepatikės. Aš bėgau kažkada. Pargriuvau, sako, zuikį pagavau. Sako, kur tas zuikį? Sako, pabėga. Ir, blėt, ir zuikį pagavau. Ir dabar visiems pasakai tą istoriją. Ir niekas netikė. Ir dar vien kart mačiau rudenį, man atrodo, rugsėjo mėnesį. Ėjau vakare. Palei, per Nemuną. Ir kitoj pusėj Nemuno. Man atrodo, zuikiai piragus kepiškį. Nes girdėjęs kažkokie keliai deginami skudurai. Jo, piragai, sako, ar jaučiat, ką nors nieko nejaučiam, nei rankyčių, nei kojyčių? Tikrai. Taip, išėjo visi lauką išsigando, nustebo, o jisai pakėlęs galvą nieko nemai. Esmė, kad aukštai nereikėjo žiūrėti. Tada galvą nuleidau žemiau į Nemuno pusę, o ten buvo upė. Iš kur tu čia dabar, blėt? Tai karočia, ateivi lėkštė, kur? Ne, žemiau. Ai, blėt. Čia upė. Gerai, gerai, kad atrinkai šitą laišką. Ten buvo upė. Už kurios labai tamsus miškas. Taip. Taigi, tik nulenkęs galvą atgal į normalią poziciją. Kas yra? Normali pozicija. Ja, kaip buvai taip, grįžai taip. Tai kokia normali pozicija? Ja. Čia jau gal merga prie fantazavo. Sakyk, kad normalus buvai. Ja. Nulenkiu, taigi nulenkęs galvą atgal į normalią poziciją, pamačiau Panemunėje namo dydžio objektą už 100-200 metrų. Degė kaimino namas. Ble, šimtus ir 105 metrų paklaida. Jo, 205, jo. Nuo mūsų ir virš žemės šiam 105 metrų. Nu gerai, įdomiai labai. Paklauskit Bartuševičių. Dėlioja, jo. Jis sklandė ore ir judėjo link dešinės pusės, bet labai lėtai. Driftinulis. Tada trumpam sustodavo. Sunku tiksliai nupasakoti, nes buvau vaikas. Bet tamsoje matės... Turiu pasakyti, kas buvo. Žiūrėk. Aurimas Vulojavičius dabar tokį stato. Baržą ant vandens. Tiesiog ją padegė ir jinai plaukė palei vandenį. Kažkoks šūdas degė. Nes Nemune buvo, jo. Nemune, nu. Ir atsispindėjo nuo vandens ir atrodė, kad ore tapaluoja. Ore kabaliuoja. Nu. Ne, bet tai nes Nemunas plati upė labai. Taip, bet jisai per Nemuną užaugys, jisai žino, kaip Nemune objektai veikia. Kaip menulis. Bet jisai galvoja, kad zuikį piragus kepa, dar irgi. Sklandė ore idėja lengdė, sunku tiksliai nupasakyti, nes buvo vaikas. Gal nerodo greičiaus, čia bus įrodymai, kitoj pastraipai bus įrodymai. Bet tamsoje matės šviesos ir jos sukosi aplink prieš laikrodžio rodiklę. Padaryk 2-1 plisų. Nemuno pusėje buvo aklina tamsa, nes ten nebuvo jokio apšvietimo. Ten vien miškai. Keisčiausia, kad objektas pagal šviesas buvo lėkštės formos. Kaip ir visos skraidančios lėkštės visada visame pasaulyje. Nes kitokių ateivių nebūna. Keisčiausiai. Taigi taip skamba jėkingai. Nes daug kur taip vazduojamas ateivių lėkštės. Man tai skamba, kai verkt nori. Tas objektas kleidė garsą. Tokį elektrinio prietaiso zvimbėsi ir sukimasi garsą. Dysono dulkį sirblę. Čia 2-6, Dysono nebuvo. Dulkį sirblę. Lyg suktusi vėjo, zvimbėsi ir sukimasi garsą, lyg suktusi vėjo gainės malūnai. Tik žymiai greičiau. 2-6. Padarykite garsą, mantelį.
jūs čempionai esat garsų. Aš pamatęs tą objektą, iš karto išsigandau. Ne, jaučiu. Nes ant kaip kitaip ateivė, ten ant baterijos viskas, magnetiniai, ten nereikia, keičia krypti. Žinai, dėl ko Lietuva neatvyksta ateiviai, dėl to, kad nėra kur pasikraut mašiną. Užimtas. Užimtas vis pasuoja autostradą. Aš pamatęs tą objektą, iš karto išsigandau. Ta prasme, labai išsigandau, galvau mums pizda, nes jis buvo milžiniškas, skleidė tuos garsus ir netrodė kaip žemiškas dalykas. Jo, ir tada aš prabudau, taip kaip kai... tada mama pažaim pusryčiai ant stalo. Durnelį kelkis, ką čia sakai. Bėgu verkdamas namo. Galėtų jis aprašyti, ką saugia dar. Galėtų jį liuoti aprašyti. Sapnavau, kad menulyje buvo. Bėgu namo balkoną ir mačiau, kaip tėvas su sesė ėjo arčiau. Ir o mama išsigandusi šaukė, kad neįtų. Ką jūs būtumėt? Gerai. Sėkis kuris... patau, kaip tėvas. Kurkos, skatina. Škats! Sušakė, pasiemė. Škats, pės. Neik, nu, neik. Pirnelį, neik. Pirnelį, neik. Pirnelį, neik. Neik. Atsblėt, atskrido čia. Gerai, kuri, jūs dabar su šeima išeinat, žiūrėk, Matėjais panašau samžiūrės, ne, jum tokia situacija, ką tu darai? Fotkinu. Jeigu matai virš... Pradėkime nuo to. Video. Jo, live translation, nu, viskas. Jo, kad nebūtų kažkokių, blėt, išvedžiojim. Nu, tada, tu šeštais nebuvo. Buvo. Fotikų. Buvo, buvo jau. Nu, neokauk. Sen, pirmas iPhone'as buvo. 256. Čia visi mobiliaksų. Jau, antras, trečias. Viską prašys. Aprašyk, aprašyk, ką nori čia gali rašyti. Bėgu verkdam, jo, žodžiu, mama šaukia, kad neįtų. Tėvai pasakyti tas objektas. Neik, neik. Aišku, neik. Neik, neik durnelį, čia giment privažiavę. Įdurai čia mano kiemė, nes kraudys, kurva. Prie mano nemano. Davai, paklausim dabar jau. Uždeg tablet pagalį. Kaip Oppenheimerį. Tėvai pasako, kad tas objektas toliau liko sklandyti virš nemanam. Su šeima dar iki šiol dažnai. Ai, viskas jau. Jo, aš tai pasakysiu apie tos objektus, mes juos leidžiam per vestuvės irgi, žinai, kur būna? Jo, šviečianti žibintai. Tokie žibintai. Dangau žibintai padėlės. Su šeima dar iki šiol dažnai pakalbam apie šį įvykį. Šį savaitgalį grįžęs namo dar kartą pakalbėjau su tėvu, kad galėčiau detaliau parašyti šitą laišką. Jis papasakojo, bet sako, kad ir kam pasakosi, durneliu palaikys. Ne, tai durnelį nelaikom. Nes nelaikom labai tik tai, kad jau... Jis eidamas arčiau to objekto apačioje, po juo pamatė stovinčią esybę. Čia tikrai mergos žodis. Sijono žodis. esybė. Esybė naudojus, kad žodį gyvenim. Kažkokį... Oficialiam, kažkokį... oficialiam kontekstui. Jo, esu. Sen. Kažkokį kurvą čingai... Mongoloidą, blėt, kažkai. Žiūrėk. Ne, aš... Esybė senimo. Ešerio, tūmurų, blėt. Reikėjo visą laišką perskaityti, kaip jisai iš tikrųjų. Jo. Kurvo kažkoks čirbanus, blėt. Čingaloidas. Reikėjo netaisyti, blėt, jo. Bet esi, aš nekenčiu tave visą savo esybę. Jo, tai čia moteriškas, sakyti. Esi esybė. Esi atis. Esybė, bet ji netrodė kaip žmogus. Turbūt. Kaip boba atrodė. Pagal jo pasakojimą, tas padaras buvo mažesnis už jį, didelėm akim, kaip ir būna ateivių filmuose. Stovė maždaug 10 metrų. Taip ir parašyta, metrų. Kaip būna ateivių filmuose. Taip, taip, taip. Kai, mažas didelėm akim. Stojo maždaug 10 metrų nuo jo senį ir žiūrėjo į 10 metrų, Jėkis. Kaip rokelis, blėt, tokie atstumai. Čia mažiau ir, čia 3 metrų. Hologram 5 metrų. 5, 4. Nu, tai, karoči, žinot, kaip 10 metrų atrodo. Žinot. Žmogus nušoka tiek jo. Per vieną kartą. 5 saboniai suguldyti. Tada tėvas buvo šiek tiek išgėręs, ne, tėvas buvo šiek tiek sustingęs, sakė, jautė keistą energiją. Keisti kvapą. Atrodė, lyg arčiau nebuvo įmanoma eit. Okay, bet to pačiu jį norėjo ir pagrobti jaučiu, ne? Nes ateiviai ką daro? Yeah. Grobė žmonės. Jis norėjo eit, bet... Bet jau magnetas, ne? Ir stumė. Gal tėvas memas jo yra? Mimas. Mimas, sorry, mimas. Jo. Toks jausmas, lyg būtų stiklas. Jo, jisai mimų jį padarė. Klasika. Tas zizimo garsas, kaip vibracija, ėjo ir iš to laivo, ir iš tos būtybės. Greitų metu ta būtybė apsisuko ir dingo. Ai, na, varu. Blėt, nuobodu, čia kūro. Aka, lochai, išgazdinau, ne. Skrendam, na.
Sen, varam. Jis apžiūrės skrendam. Nakų net. Sen, atskridom ramiai prie upės, pagerti, blėt, susirinko čia. Rolai. Žiūrovai. Žinai, kur ateivi, ateivi sėdi, tri, kur varam šiandien, varam, žiūrėk, varam į Vilkiją. Jo. Vilkiai žmonės mėgsta mystiką ir raganą gyvena tenai, pamatys, nusileis prie upės, blėt, ateis visas miestelis. Bartuševičių giminė ten, tetukus yra toksai, skečą dar padarysim kartu. Nuvarom. Jis, ir žinai, kaip čia kaip mergų ieško. Jo, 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 nuvarinas leidin, nu tai ateik. Tėvo su sunum atėjo. Karoč, karoč, tai teisingai, sakė. Aš tai tik, žinau, aš jo tu klausai autoriau, tai aš tai tik, tai čia du, blėt, neįtikinsi nieko, karoč. Jie tiki, kad Kadyrovas, blėt, miris. Tai va, va, su tokiais va, reikia kovot man kiekvieną jie dieną. Jie tiki, kad Zelenskiui ginklai nueina. Jie tiki, kad Rusijai pervers mus bus. Jie tiki, blėt, kad būtų buvo virusas, kad būtų buvo. Jie tiki, kad virusas pats susikūrė, tiesiog jo. Iš niekur, blėt. Greitų metų apsisuko dingo. Aš mačiau tą milžinišką skraidantį objektą, bet man ir pačiam sunku patikėti tuo, ką matė tėvas. Kokie valstybiniai numeriai buvo? Nemanau, kad tais laikais paskambins policija ir kažkam kitam pasakys, ką matai palaikytų normaliu. Gal net netikėtų ir niekas nevažiuoja. Negali skambinti, sen. Nepertriki, nekrolka. Labiausiai nervina, kad tai vyko, kai aš buvau vaikas, o ne dabar. Jo, timingas. Jo, bet, labai gaila, labai. Dabar visai kitaip, dabar mentam paskambinčiau. Būčiau bent nufilmavęs kažką, arba jas arčiau ir metis iš akmens. Pažiūrėjęs ar... Metis iš akmens? Atak! Pažiūrėjęs ar atsitrenktų ten kažkur. Bumt! Taip, o ne, ne, ne tai sen, jeigu žmogus negali... Bet yra įrodymų, man atrodo, tam yra. Žodžiai, esmė, kad ne aš vienas mačiau. Taip, so, blėt, tėvus, mes šitą taip supratom. Kad, blėt, va, pašal nachui visiems. Taip. Ne aš vienas mačiau. Ne aš vienas lokų. O ir daugiau žmonių. Yra daugiau lokų. Ir iki šiol niekas nesupranta, kas ten buvo. Radau internete panašią nuotrauką, kaip atrodė to šviesas ir jos sukos. Prisegu foto. Kažkaip taip atrodo. Senči. Baltarusijos krantas, blėt. Rusijos. Rusijos muitininkai. Štai kaž Kolumbijoje tokių matės. Bet mentam, mentam neskambinti. Bet, blėt, neskambinti. Eik, tu dar traukėlę. Nu ką? Jei pilve uraganas, tau padės espumizanas. Teisingai, ir čia mes sukėlėm ką tik uraganą. Šiaip užtektų ir vieno pakelio, bet kad viskas būtų efektyviau. Dėk, vieną pakelį ir parodyk, nes šiaip vieną geriu. Bet negalvoti, kad čia sukčiaujam ar kažką. Pažiūrėkit, kaip. Bam, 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 iš karto. Mažina putuojama. Reikia pamaišyti biškį. Gali nepamaišyti, nu, bet esmė... Esmė viso espumizano, kad jisai iš karto automatiškai nuiminėja ir numuša putas. Tai iš kraštelio, jeigu lygia, per vidurį jaurą, per centrų alus... Nebėr patyčių. Viskas baigas. Viskas, šmak, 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 šmak. Tai lygiai taip pat, jeigu jūsų organizme, jeigu jūsų žarnyne yra susikaupusių dujų, nemalonus pojūtis pilve, o yra. Padės espumizanas. O tas pojūtis būna dažnai. Pavyzdžiui, aš turiu DŽS. Žinot, kas yra DŽS? Dažnas žarnos... bezdalų noras. Žinom, tu čia bezdinuot. Dirgliosios žarnos sindromas. Okay. Jeigu sustresuoja, dar kažkas taip praėjo pūst pilvą, sustoja virškinimas, tai espumizanas padeda šituo atveju irgi labai gerai. Pas mane irgi ram, kai geriu alus keptą duoną, tai... espumizanas. Man atrodo, dažasis yra sugalvotas va tokiem, kaip mes, kad tiesiog geriau jaustumėm. Kur galėtumėm pateisinti savo tą... Vyksta. Galite nebebezdėt, Aiste, man yra rimta kondicija. DŽS. DŽS. Imk espumizaną, blėdė, nepisk protą. Taip. Gerai. Espumizan Easy yra sukurta naudojant šiuolaikinės technologijos, pagamintos granulis, kurių sudėtyje yra putuojamas slopinančios medžiagos simetikonu. Ir kas kečiausia yra, jeigu anksčiau espumizaną reikėdavo ten užsigerti ar dar kažką, tokį maišelį jūs galite turėti su savimi ir ne bet be vandens jokio susibėrė miltelius į burną ir nuryja, jisai praktiškai iš karto sekundžių tikslumu va štai visą putą. Aš pradėjau naudoti po ano mūsų eksperimento. Ane? Jo, ir kažkaip aš turiu 4 ar 5 skirtingus dalykus skrandžiui, nes jeigu vienoks jausmas yra tas, jeigu kitoks tas, tai espumizanas padeda nuo visų, nes jis iškart, nu iš... Nuojama jo. Nemalo... Nieko blogo, jokių, nu ten, nereikia jo ten, o čia ar prieš valgį, po valgį, ten dienos nereikia apsidėlioti aplinkyje. Jo. Biški kažkokį diskomfortą jauti. Espumizano. Jo, per daug bezdal arba išsipūtęs pilvas trumpai, galima tai pasakyti. Čia burbulus. Burbulus stovi. Man tai čia būna 12 pirštė, aš jaučiu, pavyzdžiui, žinai.
Ir skaudėt pradeda. Ir kažkas jauti tada nueina į žarnyną, bet ant to, yeah. na, ir aš mašiną. Atrodo, peilį prarėjai. Ar kitko nuo praeitų. Ir peilis vaikščiai. Kažkoks tai. Nemalonus. Ir čia yra su citrino šitas paskaninimu, tai nejausit, kad čia neskanaus ar nemalonaus kažką tai valgot. Padeda mažinti pilvo putimą, atsiradusi dėl dujų susikaupimo bei tempimo pojūtį pilve. Pilvo išputimas, spaudimo viršutinėje pilvo dalyje ir gurgimas skrandyje bei žarnyne. Greitai ištirpsta burnoje, todėl aktyvioja medžiaga greitai pasiekia virškinimo traktą, kur pradeda veikti. Tai va, puikus daiktas, malonaus citrinų. Ir kaip mano mama sakytų, žinai, čia vokiškas daiktas. Čia žino, užsieniečiai žino, kad dar. Čia vokiškas. Vokiški vaistai, lietuviškas dešras ir lenkiškas moteris. Ir trys keliai į laiką. Geriausiai pasaulyje laiką. Baltijos trikampis vadinamas. Aš esu daugybę, nu ne daugybę, nu tikrai nemažai matęs, netgi kompiliacijos, kur yra top 25. Kaip gamtos žaismas kartais sužaidžia ir ką mes galim pamatyti. Tipo, kaip ten būna, pavyzdžiui, tokie dideli juodi apskritimai, nuo ko, pavyzdžiui, atsiranda, arba debesis apvaliai susideda, arba tokia keista labai kažkai deša, kaip atrodo, kad praskridės ateivių laivas. Arba, kai susideda vėjas, pavyzdžiui, kažkur tai tolimas lietus ir tam tikrai saulės atspindžiai nuo dangaus, susidaro irgi, atrodo, kažkai tai skrendantis burbulai. Kažkiek kosminiai nešvarumai, kur uždengia saulė, menulius. Tai būna įvairiausių daug dalykų, bet čia, žinai, nėra susijęs su kažkai į kitą gyvybę. Bet kaip tu zvimbimą paaiškinti? Ne zvimbimą, bet tokį magnetinį elektrą. Kaip net elektroninį. Ir kaip per Jacksoną klipą, blek. Neįleidžia. Aš taip jau sakysiu, nėra gyvenime, buvo taip adrenalinas pakilęs, kad atrodo iš tikrųjų viduje susibuoja. Bet, seni, aš viską atiduočiau, kad turėčiau va tokį experience, kaip jisai galvoja, kad turėjo. Seni, viską atiduočiau, mane pagrobto teiviai, gali negražinti. Aš esu tiek kartas turėjęs tokį experience, kur jau atrodo, Nori eit namo, bet lyg sieną geležinį neišleidžia iš bar. Rankinas. Garsas toks galvoju. Ir zvimbimas kažkoks. Ir matau namo dydžio žmogų, kuris kviečia. Bet, blėt, ir atrodo rankas surištas. Ryšia nėra baltai išsikviesti. Jo, seni. Kaip, man kiek yra buvo kartų, Rusijai, kur aš čia įmonę galiu rasti, blėt. No. Eini ir durų nebėra. Ten, no, kur buvo nebėra. Duris nebėra, blėt, nusisuku. Didžiai. Devintą rytą tik atsiranda. Ne, duris. Vandens daugiau reikia išgerti. Jo. Aš vandens daugiau išgeriu, blėt, kažkaip. Susireguliuoju. Ja. Žemė. Matai, mes esam iš vandens. Žemės vandens, žemėje vandens yra 7%. Tau ir matematika. Akis mūsų susiformavo vandenį. Reiškia, jinai sausumoj negali. Veikt, funkcionuoti. Taip, kaip turi būti. Viską, ką mes matom, yra iliuzijas. Mes vandenį turėtumėm gerai matyti. Mes gyvūnai. Man labai įdomu, kaip jis atrado tą fotkį, sako, va taip maždaug atrodė. Kaip tu iš to šniūro išvelgi namą čia matyti? Aš nelabai supratau. Aš įsivaizduoju, po šniūro išvelgi. Iš to, kad pasakė, blėt, seniai, buvo toks keturių aukštų karočių. Žinai, kai Londone autobusai būna dviejų. Nu, žinau, štai atsispat. Tai va, du tokie, bet ne raudoni, o tokie, biškim, turkios spalvos. Ir atsispindėjo vandenį. Ir va, maždaug taip atrodo. Ja, taip šniūras. Kur tu išvelgi tas vis? Nu, pažiūrėjau, sujunk linijas. Žinai, kaip būtų minukį. Jo, sujunk taškus ir buvo. O vieno iki šimto sujunk. Kur jau dar, piramidė. Dar nesujungi, jau matai, kad čia gėlė bus. Man žinai, kas yra. Skiedlapio formas. Man čia primena tą dalyką, kai astronomai žvaigždyną paima, sako, čia yra jautis. Ja. Kaip? Ja. Jautis, nu pažiūrėk. Jaučio žvaigždynas. Ir žinai, kur sujungta su jaučio pikanija, su kumpiu, su mente ir su... Kaklas ir paskui... Kaklo net nėra. Ta prasme, net nėra, net nesujungtum random vietos. Kad mačiai čia tipo taškas, va taip va nupieštas. Jo, yra keturios žvaigždės ir... Samtis. Ir šaulys su arklio kūnu. Su lanku kūnu strėlė. Tas keturis žvaigždės. Ir uždėta printas tiesiog. Čia šaulys. Kaip, kur va tau šaulyšiai yra. Supranti, ką nori pasakyti. Supranti, kad kai jie galvojo pavadinim žvaigždynam, buvo 15 dalykų žemė. Jo. Buvo pergelės. Buvo jautis. Asotis buvo. Žuvis. Dviniai. Buvo. Ir šaulys su arklio kūnu.
Viskas, jo. Dar vandens buvo, ir su uzbonu nešiodavus visą laiką. Žiūrėk, jeigu yra tik tai visam pasauliu 15 dalykų, tai nu, tu turi jau biškį liberaliai jo. Žiūrėti. Jo, nes kitaip nerelatable, buvo žvaigždas. Turim dar, ne, pateivus. Mėnulį, blė. Žinai. Mėnulis keistas dalykas. Einam patokiom temam, blė. Mėnulis keistas dalykas. Mėnulis tikrai ir keistas dalykas. Jo, nes yra žemės palidovas ir jisai susiformavo iš... Ir gyvybė gali būti. Iš Marso jisai dulkių kažkokių. Ne, iš... Kaip, blėt, dabar... Marsas, Žemė ir Mėnulis ir Venera ir Merkurijus jie... Venera, nichuja, ne ten. Žemė, Marsas, tos uolienė, nes man atrodo, iš vieno, ne, tai iš vieno šmakalo gavus. Visą laik manoma, kad Marso dydžio objektas trenkėsi į Žemę, kol Žemė dar buvo ganėtinai skysta pavidalo, nes nėra... Magminė. Jo, magminė. Pisas į Žemę, ta magma atskilo, ta, kuri liko, pasidarė šios Žemę, o ta, kur atskilo, Mėnulis. Susisuko į vieną. Bet... Paneigia faktą šitą, tas, kad kai paėmė Mėnulio žemės, Mėnulis yra 99, kažkiek procentas pats, kas žemė. Mm-hmm. Jeigu būtų du didžiuliai objektai įsitrenkę, būtų ir to objekto ir to gavę, ne? Daug, jo, nu, bent keli procentai. O čia buvo visiškai žemė. Tai, taip, tai kaip, jis gali, kaip, ta, kaip tas galėjo atskilt, jeigu nebuvo kažkokio kito kūno, žinai. Bet gal papasakos jisai apie, daugiau apie... Nes jisai žino. Sveiki, vyrukai. Laiškas ne visai toks, kaip esate įpratę, bet Katleris minėjo kalbėsite apie JAV kongreso klausimą susijusi su NSO. Jai. Tai gal ir ši tema pasirodys įdomi. Laiškas tikrai ne apie nusileidimo Mėnulyje ir visai ne apie sąmokslo teorijas. Tik faktai. Faktai, kuriuos gal jau ir žinome, bet nepagalvojame, kokie jie keisti. Zaibės. Bus apie ką parifiką. Šiaip, blėt, pirmas toks, pirmo tokio tipo laiško. Jo, jo, jo. Ar žinoji, kad? Informaciją. Ar žinoji, faktus? Gerai, va šiaip galėtų žmonės iš savo sričių faktus daugiau tokio atsijus. Jo, ir mes jau pritaikysim. Mes jau rasim, ką iš jų padaryti. kokį receptą įdėti. Visi žinome, kaip atrodo pilnas Saulės užtemimas. Mėnulis pilnai uždengia Saulę. Danguje jie atrodo vienodo dydžio. Bet juk žinome, kad Mėnulis gerokai mažesnis už Žemę, o Saulė dar nepalygintinai didesnė. Na, čia kaip ir akivaizdu, juk skiriasi atstumai. Mėnulis arčiau Žemės, Saulė labai toli, tai ji atrodo vienodo dydžio. Bet čia ir prasideda keistenybės. Mūsų atstumas... Nuo Saulės yra 400 kartų didesnis nei atstumas iki Mėnulio. Faktas. O Mėnulis yra 400 kartų mažesnis už Saulę. Va čia įdomu iš tikrųjų, ne? Matematiškai toks sutapimas yra labai mažai tikėtinas ir nesutinkamas niekur kitur ištirtoje visatoje. Faktas. Jo. Čia labai įdomu. Šitą mano... Paėmus, toks, iš tikrųjų, žiūrėk, 666 tūkstančius pirštukų ir sudėjus į lasdelę, gausis kelias iki Mėnulio. Ir paėmus lygiai tą patį skaičių pirštukų, gausis apjuosimas ten šešis. Nu, nebedūk jau. Aplink piramidę. Jau jis tai jau limonadą prigėrė. Nebedūk jau, nebedūk. Mano tėvas yra pastebėjęs, kad čia kiekvieną... Čia vienas pats. Jisai kažkur rado atstumus nuo Saulės kiekvienos planetos ir pamatė, kad gerai, tu man pasikodėl, kiekviena planeta yra dvigubai toliau negu prieš tai buvus. Ten tarkim Merkurijus. Vienas vienetas, Venera. Du vienetai, tada Žemė. Keturi. Marsas 8, 16, 32. Geras tapimas. Bet matematika. Nes yra ateiviai ir jie taip sudėjo. Ir aš tada toks, ir jis man po to rodo jau ateivį Egipte, kur rado. Tai susi. Nu nežinau, sutapimas, nežinau. Aš manau, kad... Negaliu. Kadangi mūsų žvaigždė, ne, yra branduolys, solar system. Aš logiškai bandau išspręsti. Nu, tiesiog trauka, gravitacija, kad veiktų pagal planetų masę, jinai... Blet, ne, nesutapimas. Aš galvoju, o kaip aš jo pabėgo mintis. Nemok paaiškinti. Ne, nesutapimas. Nebūna sutapimų. Viskas sutapimas, yra matematiškai paaiškinti. Sutapimas iš viso, kad mes čia esam su šitą planetą. Tiesiog sutapimas. Ne. Čia ne. Aš atnešiu tau vieną knygą. Mūsų pabarstė ir mes susikūrėm. Ne, atnešiu aš tau knygą vieną apie mokslininkus, didžiuosius mokslininkus, kurie atranda atradimus. Dalinas, Ani, ir mūsų stebi kažkas. Žiūrėk, visi patys didžiausi mokslininkai, kurie atranda... Atranda visus didžiuosius mūsų pasaulį keičiančius atradimus. Taip.
ten kvantinės fizikos, relativumo teorijų ir visokių kitokių dalykėlių, jie vienu metu tiesiog išprotėja ir atsiriboja visiškai nuo pasaulio. Nesupranta tiesą. Nesupranta daugiau negu mūsų ir jis, durnas smegenės. Ir va tokiam rolkai gali... nepaaiškinti. Jo. Jis supranta, kad jis rolkai ne... Ką jūs turėtų pasakyti? Ne, ne. Aš ką nors... Skeptikas jis rolkai. Ne skeptikas. Nes jeigu jis sakyti... Ne, negali būti sutapimai. Tai faktas šiandien. Yeah. Žiūrėk, jisai perskaitė faktą, aš su jas tinku. Yeah. Taip, toks yra faktas. Bet satė vis nesutinki. Ne, bet negali būti sutapimų tokių. Kodėl negali? Kažkokia turi priežastį. Bet kodėl negali? Bet kodėl... Todėl, kad viskas yra... Dėl to, kad... Tai dabar tas pats, kad sakyti, kad jeigu judo katė perbėgs tau kelią, dabar nutrenks mašiną. Hmm. Ir mūsų ten kėmė dabar, kai buvo tas vaikas, ko, tokio koja įsinarinės, nu va, šiandien aš kaip tik katė mačiau prabėgusiu, tai va, dėl to ir taip ne, čia ne, bet ne taip. Žiūrėk, visi matematiniai, fizikiniai skaičiavimai, atstumų matavimai, ten ir nulį yra, išlinkiai, nu jo, viskas yra matematiškai apskaičiuojama taip. Ir suskaičiuojama. Taip. Tai sutapimo negali būti, kaip pasakyti, sutapimas taip. Teoriškai negali būti sutapimam, bet kad tiesiog iš chaoso būtų tiek daug matematinio tikslaus sutapimo, visos formulės mėgsta labai simetriją. Ir visas formulės vieną pusę surašius, į kitą pusę atvertus, jos vis tiek veikia taip, lygiai taip pat. Pats, lygiai ir visą gramatiškai taip yra sutapę, ne gramatiškai, matematiškai taip yra sutapę. Kad dalyva yra ir medis. Kadangi taip viskas pasiskirstė tokiais atstumais ir masėmis, mes atsiradom. Tiesiog mums pasisekė. Žinai, kas, šiaip... Mes nesam visatos. Šiaip yra, tyriant visą visatą, mokslininkai tikrai rado tokių... Žinau, kur lapą. Tokių dalykų, kad nu, kosminio lygio sutapimai. Ta prasme, visatos plėtimasis ir jos greitis yra... Nes visata turėtų arba plėstis ir sustoti ir trauktis, arba plėstis ir žinai, ir susprok. Bet jinai vienodu kažkaip taip, tempu plečiasi ir tai daro daug metų ir dėl to... Ir tai yra labai mažai tikėtina, kad būtent, čia sako, tas pats, kas paleist boulingo kamalį, boulingo taku, ir jis ten, tarkim, tūkstantį kilų tęsiasi, ir tu paleidi taip lygiai, kad jis įrieda, kur niekad neišeina į užribį, žinai. Nu, čia beveik neįmanoma paleist taip tiksliai, žinai. O mūsų visa tai yra būtent taip paleista, ne? Jo. Aš esu matęs... Bet, jie tiesiai per vidurį eina. Aš esu matęs žmogų, kuris taip žaisdamas šitą boulingą, pisa, kamulį, kad jis lubas atsitrenkia ir numuša kėglius, ble. Tai čia jisai profas čia sutapimas. Ar sutapimas? Čia sutapimas. Tai vat aš tą ir noriu pasakyti. Ne, aš, žiūrėk, nežinau, netikrinau šito dalyko, bet pabandom. Davai, pabandom. Gerai, kalbant apie matematiką, vakar pamačiau labai įdomų dalyką. Nežinau, ar jisai gausis, bet pažiūrim. Žiūrėk, va toks va trikampis yra. Pasakykit visi po skaičių kokią nors. Trys. Blet. 17. O jeigu vien ženklį? Pabandom vien ženklį pirmą. Nu, 7. Dar vieną? Nu, pabandom. Sunkiau būtų. Gerai, žiūrėk. Šia... Įrodys. Tas plus tas 10, ne? Tas plus tas 10, tas plus tas 14. Taip. Dabar, žiūrėjau, jeigu ta plus ta pridėjus, tai bus 17. Ja. Ta su to sudėjus 17, ta su to sudėjus 17. Bet tai čia nesutapimus, čia matematinė forma. O kaip čia tapo? Nes ką tu čia, o ką tu čia skaičiuoji konkrečiai? Ne, nu kodėl 3x17 gavosi, nes nu, tai skaičius parašėm. Rėk, tu tiesiog sudėjai visus 3 skaičius ir viskas. Čia yra tų dviejų skaičių suma, plus 3, plus 3 skaičius. Ir kad ir kaip tu dėsi, nu tai, bet, ne, tai vis tiek gausis, kad tai yra visų 3 skaičius suma. Jo, bet čia matematika. Nu taip, matematika, nu seniai, nu tai tas pas, kas dabar, tas pas nu su planetom. Bet aš išrišau jį per 3 sekundes. Bet čia nėra kažkokio stebuklo. Nu tai gerai, žiūrėk, darom skaičius, dvi ženklius pabandom. Čia tas pats, kas sakyti. Ne, tai čia kaip tik įrodo, ant kiek viskas yra susiję ir kaip viskas jo, nu, yra tu, matematiškai apskaičiuota. Trikampius kažkokius skaičius sudedi, tiesiog gausis, va, 17 gavosi. Nes tu sudedi tiesiog 3 skaičius ir tu kaip, nes aišku, kad gausis. Bet mes pasakėm visi random skaičius ir vis tiek 3 gavosi. Jeigu dėtum bet koks skaičius gauti 17 visą laiką, tada, blėt, būtų keista. Ne, žiūrėk, jeigu ne, čia, mes sugalvojom... Gaunasi, žiūrėk, mes sugalvojom 3 skirtingus skaičius, ar ne, tada sudėjus jų sumas, sudedi priešingos no. skaičiaus, gaunasi visą laiką. Gaunasi trečią, žiūrėk. Bet čia visą laiką mes sugalvojom po 3 skaičius ir tiesiog sudedam 3 plus 7 plus 7 ar 7.
plus 3, plus 3. Tai čia Matiekoj, aš ką noriu pasakyti, tu gali visą laiką tokius dalykus atrasti, kur tu, tipo, žinai, skaičiuodamas, va tokius... Nu gerai, aš suprantu, kad noriu pasakyti. Galima pritemti prie visokių dalykų. Taip, bet, pavyzdžiui, apie sutapimą, kad atstumas 400 kartų, ar ne, nuo žemės iki minulio ir tada 400 kartų didesnė. Kaip laikrodžio mechanizmas. Esi matęs, kur yra daug, daug, daug besisukančių ratukų ir tiesiog, kad suktųsi tris linijos, turi labai, labai, labai daug vidinių tų ratukų suktis. Tai aš įsivaizduoju visą Saulės sistemą irgi lygiai taip pat. Yra pagrindinis branduolys Saulė, aplink kurią sukasi devynios planetos. Ar planetos taip nutolusi? Jo, ir būtent toks atstumas yra pagal planetų masę, nes jeigu būtų šiek tiek lengvesnės, jos būtų arčiau, bet tada ir kitos planetas būtų arčiau. Turbinė, išsidrinė ta jėga taip tipo išsukus, kad... Yra, kažko, jo, jo, yra tam tikras taisyklės. Jo, pavyzdžiui, visada bus arčiau Saulės uolinės planetas, dujinės būna toliau. Sen, žinai, kur mūsų klausytojai visą laiką prieina ten, blemu, klausau podcastų važiuodamas visą laiką, ar ten, žinai, laboratorijoje mes ten darom kažką klausaus ir koks astronomas dabar. Ble, žinok, sen, visą laiką klausiau jūsų podcasto. Bet šito šudo po šito nachui, žinok, nebeklausau. Labai esu, prašau, ble. Jeigu jūs apie viską, jeigu jūs apie viską tiek suprantat, kiek apie astronomiją, gerai, skaitam dar faktą. Klausyk, o Rokai, tu gali video vieną uždėti? Kak? Aš tau įdėjau. Kak? Bet rūs. Bet rūs. Kak? Labai įdomus yra vidosas, šiaip nežinau, ar kas nors yra matęs. Galubai luna. Netik čia jį įmetė, kur yra palyginimas planetų masių. Esat matę tą? Saulės sistemos. Jo, ar dydžio, ar masės? Masių. Nu, tipo... Ne, o kas ten įdomus? Nu, parodo, šiaip kaip tiksai... Padarysim per traukėlę, uždėsim, dabar pabaigiam... Faktus. Faktus. Gerai. Skaitam ir tada per traukėlę surasim. Tai ta video, gerai, Rokai. Dau. Gerai, antras faktas. Jokia kita žinoma planeta neturi tokio didelio palidovo, lyginant su planetos dydžiu. Taip, kad mes tokią planetą turim tokį didelį. Menulį. Kas turi daugiausia? Gerai. Neptūnas? Ne, palidovo, ar Jupiteris? Jupiteris. Ten... 18? 28? Ne, ten, blėt, šiam? Virš 100, ten, man atrodo. Nu, ten, žinai, 128. Žiūrint, ką tu palidovo laik, nes gali toks akmuo suktis aplinkiai, žinai, ir jis jau, nu, kinda palidovas, bet relatyviai, jo, mėnulis didžiausias yra. Didžiausias, nu, tipo, pagal savo planetą didžiausias yra. Mosklininkai? Dar neišsiaiškia. Pala, Titanas, pavyzdžiui, ne, man atrodo, Titanas Saturno, liktai palidovas, jis yra netgi didesnis už Merkurijų. Ta prasme, jisai yra didesnis palidovas, didesnis negu viena iš Saulės sistemos planetų. Jeigu neklyst. Taip, bursukai, kad aš... Kaip gali būti taip? Gali būti. Nes Titanas aplink Jupiterį sukasi, tai kaip čia, proporcingai jis yra prie Jupiterio labai mažas, bet jis yra didesnis už Merkurijų. Pala, šitą reikia paguglinti. Bet jeigu mes turim kitą faktą, nu, jokia kita žinoma planeta neturi tokio didelio palidovo. Santykinai su savo planeta. Dydžiu. Jo. Tai Titanas gal sudaro, tarkim, 1% Jupiterio masės, o Mėnulis ten kelis procentus Žemės. Ai, supratau. Santykinai vis tiek. Bet jį... ok. Then Mercury, pala, aš patik... Nes, žiūrėk, yra, pavyzdžiui, visą laiką pildoma, tai astronomai surado daugybę naujų Jupiterio palidovų. Jo. Čia yra vidos. Tanas yra didesnis už Merkurijų, jo, 100%. Palidovas. Keista, ne? Keistas faktas. Mm. Kad aplink Jupiterį sukasi Merkurijus didžio planetą realiai. Geras. Trečias. Mokslininkai dar neišsiaiškino, kaip susiformavo Mėnulis, iš kur jis atsirado. Aišku, yra kelios istorijos, teorijos, bet jos lieka tik teorijom su nemažai skilių juose. Nieko tai aš vieną iš tų teorijų pasakiau. Jo, tai čia faktas gal įdomesnis, kad nežinom, kaip atsirado Mėnulis. Iš sūrio. Bet tai nežinom, kaip jokia planeta atsirado realiai. Nu, tai kaip tipo Jupiteris atsirado. Jo, iš dulkių ir dujų. Nu, tai tipo, šitas pas. Jo, bet... Pačioj sistemoje, kaip atsirado Mėnulis, tokio dydžio, palidovas tokiai santykinai nedideliai planetai. Va, kas yra įdomu. Jo. Nes savo yra apie Jupiterio žiedus ir jo palidovus. O negali būti, kad Mėnulis irgi buvo planeta? Kažkada anksčiau? Nu, tipo, bandė nustatyti, ar yra buvo gyvybė, bet... Visos planetas turi brandulį, o Mėnulis yra tiesiog gabalas, uolos akmuo, tiesiog kosmos. Eik, ten, ahu, ir kaip skristi tokį ir lipti lauką, į tokį nevaldomą skriejantį kūną.
Keista. Dar vienas. Mėnulis yra pilnas kraterių likusi nuo asteroidų susidūrimo. Jie visi skirtingų pločių, bet ne gylių. Gylis tai tiek, tiek pat įsimeta dėbo, tik tai šitas iš šonų. Nežinau. Geras tikrai. Tai žodžiu, 3 metrų gylį tiesiog metalas prasideda ir nepramuši, žinai. Kaip pas ateivį, nebegali jau prieiti. Geras. Verčiau nebegali prieiti. Kai kurie mėnulio akmenys pargabenti Žemė yra daug senesni už mūsų planetą, nors pagal mėnulio susiformavimo teoriją Žemė ir mėnulis susiformavo vienu metu. Nesutapimas. Geras. Neįrodyta, bet pagal... Neįrodyta, bet pagal seismologinius tyrimus atliktus mėnulio nusileidimo metu, mėnulis gali būti tuščia viduris. Keistenybių dar... Gali, bet nėra, taip? Nebūtinai. Nebūtinai. Keistenybių dar labai daug, o teorijos paaiškinančios jas dar keistesnės, bet laiškas ir taip ilgas. Jei domina panašius keistenybės, ar dar įdomesnės teorijos su žiūrsneliu logikos ir faktų, tikrai nesunku bus parašyti daugiau laiškų. Ačiū už turinį, esu Die Hard fanas, vasarą prailgo žiūrint podcastus po ketvirtą kartą. Ačiū tau labai. Atsiūs, ką ne? Dar visokių. Nebūtinai apie menulius, gal šiaip kažkokių. Apie save. Apie save netikėtų faktų. Apie ar šaulys. Ar... Padarim per trukėlę, biškį susidėliosim, nes dabar Padrikas jau pasidarė. Vienas video ieško kitus laiškų. Davai. Susisistemizuojam ir baigsim dar podcast. Rolka, kol dar neįrašinėjom, sako, kaip gali būt, kad visos planetos, nu, dauguma planetų didesnės. Ne, mes didesnės, kalbam apie tai apskritai, kad norim šitą video, kad pasižiūrėtume. Man buvo jisai įdomu pamatyti, tarsi aš nebuvau matęs nei mokyklai, nei dar kažko, aš nežinau, ar mokyklai čia dabar rodo tokius dalykus. Na, digi klasėje tikrai yra, parodo. Gal digi klasėje parodo jo, gal eruditų licėjai, bet kaip skiriasi masė? Nu, kaip mums ten bando kas nors paaiškinti, kas yra milijardas, pavyzdžiui, ir kai rodo vieną tipo šitą ryžį, žinai, ir paskui krūvą ryžių. Ai, va, tai milijardas šitiek daugiau. Ir aš, kai žiūrėjau kažkas planetų masės, tipo, kuo skiriasi ir... Kalba buvo apie, pavyzdžiui, ateivius, žinai, ir esmė yra tokia, kad rodo ir palygina, paleis krokai. Paleis krokai. Rodo ir lygina planetų masės ir jų dydžius. Ir kai tu pradedi... Gerai, aš pavienai įdomu... Ai, čia skersmenį rodo. Ne, paskui rodo ir skersmuonu, bet žinai, ir paskui, kai tu supranti, kad viskas absoliučiai Žemėj yra, viskas planetoj ar šitam kosmos beribėm, yra didesnio už Žemę teoriškai, ar ne? Ir tada tau rodo, kad atskrenda kažkoks pisliukas, ateivis, kuris yra mažiliukas, mažesnis. Bet, Rolandai, aš noriu netikėti. Aš tau paprieštarausiu, nes kuo planeta didesnė, reiškia tuo didesnė trauka, tuo gyvybė toj planetoj yra mažesnė, nes trauka neleidžia užaugti didesniam kūnui. A ne? Jeigu Žemė būtų pusantro kartų sunkesnė negu dabar yra, mes būtumėm žemesni. Tai jeigu ateiviai už mus žemesni, reiškia atskrido iš didesnės planetos. Jo. Va, buvo Marsas, ne, o tai, pala, Merkurijų rodė, o parodė Titaną, ar ne? Parodė, nerodė Titaną. Ne, tai Titanas jau nebebus, nes visai mažai. Dėbi, va, Aurimus plaukė. Žemė. Čia ramus vandenis. Nemo taškas. Žinot, šiaip Veneras, vat kas labai zibys, kad Venera, Venera su Žeme yra dvynės visiškai. Jo. Tik tai viena pikta, kita zibys. Kepleris, čia man atrodo šita, kur gyvybė gali būti. Pagal dabartinis, tipo, nes vandenynas. Ten tada Neptūnas yra penkiagubai didesnis. Jeigu ten gyvena Kepleris, kuris podcastas. Kepleris. Da. Man tas Kepleris. Uranus. Tavo. Mane užpisa, kad, blėt, tiesiog žydras. Mes kažkodėl niekad, mes 70-ais nusintėm iki Urano, blėt, Voyagerį ir daugiau nebuvom niekada nieko nusinti. Na, Saturnas, tai Saturnas mes turi užsidėję, bet šiaip Jupiteris ahujeniausiai atrodo, jeigu tatruočiu užsidėję. Šiaip Jupiteris, dėl ko jis didelis, jeigu jis dar būtų du kartus didesnis, būtų žvaigždė buvus. Jupiteris atrodo kaip travertinas, blėt. Nes visa duinė planeta, tipo visas duinės planetas yra failed stars, kur pritrūko biškį iš šepečio ir žvaigždė. Ne pasikurtų. Kurva saulė. Čia žvaigždės. Čia the sun. Vat kalbant apie tas masės, žinai. Proxima Centauri yra artimiausia žvaigždė prie nuo saulės. Bet jau raudonoji nykštukė, ne? Jis jau yra. Palyginus. Bet jos dvi yra. Sirius viena ir kitas sukas. Sirius čia... B yra. Tai va, tai bus. Viskas yra. Žinot, kad yra Sirius C? Vega. Nu, tai čia... Teorija tokia. Kad Žemėje kažkuri gentis, kuri pas kurią nuvyko mokslininkai, eiktų nachui.
Nu taip. Pas kurią nuvyko mokslininkai, jie yra dangaus kūnus nupiešę taip, kur yra Sirius A, Sirius B, kur jie atrado visai nesiniai ir jie tenai jau buvo pažymėta Sirius C. Čia kaip čiai Afrikos. Čia pudingus atrodo. Ten, jo. Rygel. Rygel. Palyginim. Ir Sigel. Esmė, okay. Esmė ta, Beetlejuice. Kad taip, Beetlejuice, netgi man atrodo, jeigu tai įdėtum į Saulės sistemą, jis įliestų išorinės planetas, Neptūną ir Uraną. Ant, Čiupinėtų jau. Jeigu įkištum į vonę, tai jis visą vonę užimtų. Nice. Mūsų. Man yra fainiausias tas faktas, kur planeta kosmosas ant tiek yra didelis, kad jeigu dvi galaktikas paleisim vieną į kitą, Tai jos taip ir praeitų, net nesusidūrusios, nes tikimybė, kad susidurtų bent... Tarpai, tarp... Jo, per didelį tarpą, jo, per daug įvykių. Tas O čia... O, žiūrėk, nebeužkraunu, Rakelį. Jau čia, čia jodas įskilės gal. Jo. Bet tai biški gal reiktų... Biški neaišku. Na gerai, einam apie... Tai va, bet, nu, palyginimai šiai įdomus, ane? Kėtsai. Čia jau nebilo. Nebilo. Čia jau prasida kiti... Dangaus kūnus. Jo, manau, daug kas esam žiūrėję tų video, ne, kur tipo, užsidedi 7 minučių video, kur prasideda bakterija, aš netgi nuo tokio pasiėmiau, kur bakterija, atomas kokio didžio, ir tada bakterija su atomu, kaip, nors bakterija jau atrodo mažiausias dalykas, kas gali būti, bet tarp atomo ir bakterijos yra toks pats skirtumas, kaip tarp žemės ir tų žvaigždžių. Jodosios skylės. Paskutinių, jo. Tai įdomu šitie video. Bet Vamos. Įdomiausias tiek apie fetišus. Pasima fetišus. Aš esu dar žiūrėjęs, žinai, kur... Tu paprastėkim, blek. Kiek koks yra net worth aktorių Hollywoodo, kur prasideda ten nuo milijono ir kyla, žinai. Nuotraukytę, paskui ten jo babkės, ten dar kyla, kyla, kyla. Aš taip visada, jeigu man kokį įdomų išmeta, tipo didžiausi monstrai filmų. Jo. Ir ten na, kokį Alien ir po to iki Godzilla, žinai. Taip, bet sugrįžkim į žemę į tas juodasias tai, skylės, kurias traukia. Yra tokia, jeigu jau įtraukia, jau iš ten nebėgis. Ne, įdėkime juodasias skylės, kur įdėti ir ištraukti galima. Anusas ir... Iš kurių ištrūkti galima. Anusas ir vadžina. Nepavojingos juodasias skylės. Nublecianiai ir pavojų tenai. Yra? Mati, blema. Nu, davai. Tokio Saturno žiedai aplink bybį pasidaro, kad... Kur jau vienu tabletę nebepadėsiu. Jo, turi dektariukus tris išrašyti. Nu, mėlinas. Bet čia, ne, čia nebūtinai nuo to, čia gali būti festivalį. Gal buvo intimumas. Intimumas. ne, čia festivalį traliuolį jau. Turim laišką, žemišką labai. Pagaliau atsintė mums moteris ar mergina. Sveiki, bernai, ačiū, kad esat. Mamom dėkokit mūsų. Norėčiau, kad laišką skaitytų kuris nors iš mantų. Gerai. Fuck you, rolkai, karoč. Žinai, toks... Žinai, bet kas tik pripratęs, ne tas. Pripratęs prie visą. Jisise, Katlir, jeigu išskirs vaistą, tai žinai, ką turi daryt. Pasėti pavaryti. Na, žodžiu. Ane. Jūsų draugė rekomendavo klausau, kai dirbu, tikrai neišėlės, kitus du kartus, mama, mimozyta, myliu tave. Klausau laiškų ir pagalvojau, kad galbūt laikas nubūsi dulkės nuo 4 metų senumo istorijos ir draugė padrasino, bet labiausiai tokį flashback patyriau, klausydama jūsų podko vieno iš laiškų, kur bičas kišo morką šiknon ir stonku sako, kad čia bulijonas. Nebeatsimenu. Esu paprasta mergina iš kaimo. Po skirybų... Tai nebeatsimenu to laiško, tas atsimena kurme ateivus. jo, laišką prieš 2 metus skaitė. Ne, no, in his defense ateivus labiau atsimeni negu morkas. Morkas šiknoj. Morkas šiknoj. Dabar galvoju, blė. Yra dalykų, kurios nori pamiršti. jo. Esu paprasta... Selective memory, vadinasi. Važiuojam. Esu paprasta mergina iš kaimo. Po skirybų su vyru susimečiau su tokiu visiškai bad boy, kuris pardavė kelis blokus ir litrus kontrabandos vadino save Askobaru. O, vėl kabliukų biški trūksta. Blokus cigarečių blokus. Cigarečių taip, blokus ir kelis litrus kontrabandus ir po to kontrabandos ir vadino save pirmas Askobaru. Pirmas serija Narkos, kuris buvo tiesiog kontrabandininkas. Jo. Sente, aš irgi cigaretis ir samagoną vežiau iš Baltarusijos. Išpuoselėtas kūnas, ant pilvo preso galėjai bulvės tarkuot. Bibys geras, ištvermė, kaip pasarklį. Ir su manim pizda nujausmelis, kaip pasakoj. Nu, bet mėgo pistis visą, kas juda. Išmečiau iš chatos, buvo žiaurės lomkas. Galiu biškai pastabyti, kaip gyventi va tokiam vyrui, kuris viską pisa, kas juda, blėt. Yeah.
kaip... Ar tai netampa jau kažkokia, blėt... Nenoriu. Dar, nu, tipo... Aš visada galvau, man, pavyzdžiui, kas humorą teikia, ne, gyvenime, labiausiai, juokas. Man juokas, blėt, yra čip, yra prieinama, yra gali gauti, blėt, vienas gali pasigaminti juoko, žinai. Visur visada, visa, kiek noriu. Su draugais, blėt, gali įsijungti internetą, gauti juoko. Ir, Seni, bet juokas juokiesi, yra, ta prasme, ne tik čip, juokas gydo, juokas padeda problemas išprę. Ne, aš turiu minyti čip, kad tai nekainuoja, tu uždyką gali gauti jį, žinai, taip pat tau nereikia eskorto išsikviesti už 300 eurų per valandą, kad pajuokit. Kad tave išgydo. Kad, ne, kad pajuok, kad tau nereikia mokėti, žinai, pinigų, kad pajuokint tave. Kažkas. Gali ten 10-12 eurų už bilietą, žinai, komedį. Bet arba, yra tokių žmonių, yra tokių žmonių, kuriam juokas visiškai net adatas nesujudina. Žinai, kaip einu tas gyvenimą ir jeigu tu prisižvengi, adatėlė net nesujudina. Bet jeigu išpisi kažką, tai zda, čia ir istorija, čia blėt aš ahujienas, baigiau karo, čia man pasijutau gerai, va, pusvalandį, tipo, ir... Bet juokas yra intelektualesnis dalykas negu primityvus seksas, nes čia tik tai gamtos instinktai. O gal humoras? Mes, gal, aš kažkodėl, kaip tu sakai apie juoką, visą laiką prisimenu, aš atsimenu, kai tu darėjai kitokius pasikalbėjimus ir mes gargarę tą darėm, ir visada aš prisimenu, kai žmonės, kuriem nereikalingas juokas, kažkokia merginą, kuri priekį sėdėjo, va, tai va, rankinuką pasikabinus ir... Jo. Ir ne vienoje vietoje, taip panešvengia, žinai. Toks jūs, kad ne kitur buvo, ir ten va, žinai, Neimo istorija, blėtas, jie. Man... Jūs, Max buvo, va. Kita pusė galvo. Bet po to ateina galvo. Tokie žmonės Bet ir pasipuosi. Reiškia. Tai reiškia, aš susiduoju žmogus, man atrodo, šitą kalbėję esam, turi turėti savo kažkokį malonumą, vieną pagrindinį, ir kiti yra jau nebeprivalomi. Jeigu tau žiauriai patinka pistis, tai tu ir galvosi, kaip gauti seksą, žinai. Tau varyt su draugelis kažką pahihihaha, jeigu nebent Po to, jeigu ten bus bobų, galbūt kažką išpysiu, aš gal susitiksiu su draugeliai, žinai. Jeigu nebus bobų, tai tada aš net nevarau, karoči. Yra tokių. Yra solo, kur tipo, tu jūsi žiūrėjai. O nevarginam, blėt, va toks vadalykas. Važiavo į miestą, kai išveikti visos. Nu, tipo, kad tu visą on constant nuo latinio kažkokio ieškojimo, blėt. Jis daugia problemų. Tu vieną šachmatą numušiai ir dabar ieškai, ką toliau kirsti. Sėjai, bet tave vargina lygiai taip pat, kai tu kaip sakyt, vargina žmonės, su kuriais nepažvengi. Jo. No. Nu, tipo, blėt, kam aš čia būna, aš geriau einu ten, kur pažvengti. Kur mėsai tai ieškai, kas tave tenkina. Tai čia nėra. Čia yra tiesiog tavo prigimtis tokia. Tu ieškai savo malonumo, dopamino, juoko, gero laiko, nes tik tada tu jauties laimingas. Lygiai taip pat, jam neįdomu tie, kas gerai, įsipisa, o gerai, jiems dabar vištos ir kiaušinio klausimas. Ar tu, blėt, va toks vasi su dideliu bibiu ir arklys lovai dėl to, kad tau patinka seksas, ar tau patinka seksas dėl to, kad tu turi didelį bibį ir arklysis? Ar mes esame žmonės... Turi išmaitinti straublį. Jo, nes jeigu dai didelį bybį, nu, tai tu nepašvesi gyvenimo komedijai. Ar mes žiūrime... bajeriukam, kuro... Aš jeigu sėdėčiau su 2 cm bybiu, aš ne bajeriukas, žinai. Ne, nu, pasijokt gali, va. Jaunimus gali jokti. Ja. Čia, kaip tik žiūrėjau, to jauno berniuko stand-up'ą dabar, kur crowdworkina, toks, kur dabar po tobulo veido, jaunas gražus užsikačelės. Lietuvis? Nauja žvaigždė, nėra tokio lietuvio. Šitas. amerikietis toksai. Aš galėsiu jums parodyti. Ja. Šulcas? Ne, Hinchcliffe'as. Šiaip Šulcas, man atrodo, crowdworkinas. Va, greitai parodau, jūs žinosit. Ir jisai pasakojo, žinai, kad jo tipo fiziologiniai duomenys neatsirado iš karto. Matt Riff, ne? Ar Rife, kaip jis čia vadinasi. Ai, nu čia jaučiu YouTube kažkur. Ai. Žinai, iš tik. Yra kažkur metai, bet aš nežinau. Okay. Man jis per gražus, kad aš klausyčiau jo komedijos. Ir jisai pasako, kad sako, šitas visas dalykas atsirado, sako, visai neseniai, kai man ten 2-3 metai hitino, aš sako, juokaut ir stand-up'int išmokau ne dėl to, kad buvau gražus, jis sako, buvau ugly as fuck, taip, žinai. Ir dabar, tipo, dabar jo, dabar man sekas, tipo, gerai. Tai aš manau, kad čia visgi yra tas variantas, kai tu fiziologinį kažkokį dalyką gauni ir tada... Ir dėl to jis tu pradeda pati... Jeigu, tarkim, tu atvarai žvejot ir pirmą kartą hujenai sužvejoji... Žvejys? Blėt, man pradėjo pati žvejybą. No. Ir tada investuoji laiką, perki... Sudėjau uniformą, blėt, gerai atrodo, varau aš... Būt space op. Airsoft šaudot. Ne, atranka dabar vyksta į specialiosios operacijos padalinį. Nori dalyvauti? Ne. Labai, visiškai mano tema. Norėčiau kariauti.
Išpuoselėtas kūnas, ant pilvo preso galėjo į bulves tarkuot. Bybis geras, ble, tarkas nebereik namie. Nu, su... Kaip pas arklį, da. Smulkieras tambien. Bet mėgo jisai pisti viską, kas burakinė ar bulvinė. Buvo žiaurios lomkės, kai išsiskyrė. Kas aš But... be jo? Kankiek tu turi gerai pistis, kur mergai lomkės prasideda, nes... Aš garantuoju, jis nebuvo ten labai, nesigilino jos kurva, jausmus ten kažkokius kurva. Bandiuganas, blėt, denis jo, jis kokios aistėjai lomkės prasidėtų, jeigu išsiskirtų ir su normaliu bernu draugauti. Kur grįžti, labas, apkabina, myluoja, bučiuoja, galvoja, pesk nach. Kur mano bairiukai? Kur mano nakui teliko žiūrėjimas? Apsirūkysio kurva gulinčio ant lovas pamastymai apie tarnus, blė. No. Kur tie mano lomkės, nakui? Sen, aš negaliu patikėti, kad bibis tokią galią turi iš tikrųjų. Tu palieki paną, nu tikrai jis nebuvo jai dėl emocinio komforto. Tiesiog pizdavo, jie, blėt, kaip arklį kurva. Kaip kumelė. Pizdavo ir jinai... Nakui, man reikėjo 2 metų atsigauti, blėt. Bet rankos dreba, dabar aš laišką apie jį, rankos dreba. Aš Roseina. Sen, blėt, paprasti padarai tas moteris. Žiaukčiot. Jo. Ir tarką nusipirkau, blėt. Labiausiai verkiau, kai tarką reikėjo. Atpizdavau, jau. Ui, gerai atpizdavau. Gerai, buvo gerai pamyšu. Buvo žiaurios lomkas. Kas aš be jo? Kaip gyvensiu toliau? Nutikėjo šiek tiek vandens. Ir vėl pradėjome susitikinėti. Nu, okei, dulkins. Na tai va, viskas. Dopaminas. Pajakavdavom apie analinį. Anekdotai. Kažką. Į vieną dieną aš nekui taip prisijakavau. Gyvenom atskirai, aš dirbau per 2 darbus, atvarau pas jį šiaip pačilint, stresą nusiimt kabutėse, o jis man duoda bybį, gumini, tokie kur triusikus, nu kur tipo, kur priklijuotis. Streponas, jo. Saka, apsimauk. Nu pokui prikolas apsimoviau, tada supratau, kad čia kurvą atvariau į 3rd pamainą darbo. Teks gerai pasipist. Sigutė, nieko man nebus. Oi, siga, bybė užsidėjęs, vardas pakeis. Jau kai moterį reikia, jau, va čia va, jie yra darbas. Jo, no. Žinai, čia pamaina. Va, čia, 3rd pamainą. O va, čia, žinai, va, moterų seksas. O, tai nors pačilins ramiai dabar, žinai. Tegu daryk su manim, ką tu nori. Gal tu gali pasakyti, žinai, gal tu gali su manim padaryti, ko aš noriu. Ne, tu daryk su manim. Ir pareglausk prie apkabink ir užvesk mane, kad aš atsigulčiau. Tas grinai užvedinėdavo, blėt. Aš jį matau tokiu, kur tepaluotas dar, blėt, ateinu. Ja. Su savo guminiu bybu, blėt. Ir kuris atvaręs jau iš vienos bobos. Žiūrėk, kaip degalinį kasą. Tiesiog degalinį vaginai padaro dilgelį. Sausą, kur su kamuoju judesiu įeina. Blėt, graštai. Gal gandoną užsidėk. Kas iš tau, gandons? Nes užsidėk. Bet tu ir dusk, blėt, su maišu ant galvos, na. Gerai, pažiūrėjau, taigi stovi, tas guminis bybis stovi, toks solidus 18 cm, galvoju minčių milijonas, ranka dėtinė ar kur, akių irgi, blėt kaip idiotė, net paliest bijau tą guminį bybį, pažiūri jį, jis švyti, žydi, akis spindi. Koko, blėt, kokią naują lempą pamatysi, kur... Naują daiktą nupirkim, blė. Bijo paliet. Jo. Stoikiai. Jo, tiesiog bėgioji. Ausis. Jo. Ausis stovi. Oi. Blė, dar ir humoro įdėjo, Mantelė, čia tau specialiai. Pažiūrė į jį, švyti, žydį, akis spindi, kaip katina kiaušai. Humoristė, kurva. Mats, kad baisi. Bet dėl to tau ir neleido skaityti. Aš. Skeptikų. Ir aš tokia su guminį bybių rankos orė. Hui paimėš, kas čia bus. Ne, va čia įrodymas, kad jeigu bobas turėtų bybį, nesupras, kas jo darys. Tau neskauda? Bobas pistusi. Pats nenatraliausias dalykas, pažiūrėt, kai viena boba kita pisas tuo. Žinai, kur kažkaip... kur kampai, ne taip kampai turėtų. Ne tie vidiniai raumenys veikia. Jo, tokie kažkai. Linguoji.
Blanda kabintis. O jinai hui paėmėjo, kas čia bus galvoje. Žmogus apsirūpinęs lubrikantais, aliejaus, pagrindu ir vandens. Ji... Bando atsigaivinti. Vandens ir distancinis. Jis man sako, tai aš susitvarkiau. Aš aplink apsidairau, nu netrodo, kad grindis plautas, indas indai kreukia, jo, jo. Koks geras šiai. Bičius kurva guli, blėt, šiknaskelė išvers, aš susitvarkiu. Nu netrodo. Kas nuvalyta. Jo, kad bičius klizma, blėt, 2 valandas prieš jį ateinant statė. Jo, labai. Netrodo, kad Stonkus būtų užėjęs. Ai, blėt. Netrodo. Netrodo, kad grindis plautas, indai kriaukliai. Žmogus kitaip. Pas jį išmatų nėra tiesiog žodinė. Bibi pavos turi nepraustas. O jis pasirodė visai ne apie tai. Su mineraliniu buteliuku, kur būna toks čiulptukas gėrimui, jis susitvarkė. Klizmą pasidarė. Blet, su mineraliniu buteliuku, su kubušku, kur būna tas... Jo, su pipetė sportinė. Tai va. Vedasi mane į lovą. Man toks jausmas, kad einu į kartuvės. Tik guminis bybis iš Kinijos priešais mane eina kaip apsauginis priekyje koks. Okay. Tai čia jau, biškiai jau draugė padėjo man. Jo, davė pataisyti. Gerai, labai gerai, kad su daugiau detalių. Rašyt kaip juodas. Ne. Labai geras laiškas. Nežinau, ar čia reik daugiau tų smulkmenų, bet tokių aimanų aš negirdėjus. Ai. Man prakaitės bėgdavo... Labai norėjo parodyti, kad jam patinka, ne? Man prakaitės bėgdavo nugarą dideliais lašais ir pradingdavo šiknos grivelyje. Aš ant tikro bybę taip nesujojus, kaip jis jodavo ant guminio. Laikas ėjo, o taip, paštą dėžutį... Taip, nes tas guminis jisai formą palaikė. Įsivaizduok, kaip jai nuobodu turėtų būti. Jinai atsigulus, taip, o jisai ten varo. Jinai... O jisai su kiekvienu šuoliu dėkiu. Okay, let's go. Oi, jūs žmogų. Eik tu nak. Čia kaip parašiut šoji prisirišęs tave būna, tas, žinai. Jo. Tu ten. O tas. Turi su rankom, blėt, su rovė gal. Gal neįdė tiek daug. Jo. Žinai, dar ta... Jo, gerai, tu pakelk koją. Laikas jėjo pašto dėžutė tik bilinėjo siuntiniais. Papasakau Mimonzai, čia mama jaučiu, sakau, ko bled nežvengi, sako, man užpakalį skaudo nuo tavo pasakojų. O rūsus kaktus atsineš. Jo, lėtyčių būti, bled. Ir sako, ko tu nežvengi? Tralele. Čia pabaiga? Ne, tu ai, 2 sakiniai. Ai, ko blėt nežinės, sako, man užpaklis, ko ne tavo pasakojau, išsipėsau aš tą buljoną maišyt, išsiskiria mūsų keliai. Jeigu bachūras kamėlintų su manim drąsiai, galėčiau išpysti jį per subinę. Sorry, už rašybos klaidas. Už rašybos, blėt, kultūros, kalbos kultūra gal ne. Sopnai. Sorry, už rašybos klaidas, ačiū, kad esat, bla, bla, bla. Malonumą, kaip surado šitą malonumą? Gerai. Okei, okay. Mes, man atrodo, neturėjom peginimo istorijos. Bet kaip keisti, kad neaptarė, tipo, kodėl čia taip reikia daryti? Kažkaip įdomiausia vieta, jinai... Dabar gali guminį bybį užsidėti ir mane papis. Gerai, patiko jam. Bet, jo, blėt, kur taip buvo. Gail, daugiau detalių norės. Jo. Ir toks analinis, į kitą pusę nebuvo tipo variantų, kad tipo, dabar aš tave, dabar tu mane, dabar aš tave. Nu, įdomiai. Bet va čia va vėlgi, va, kai tau seksas yra main objective, tai aš suvaizduoju, kad biškį sunku apsiriboti tiesiog bamba misionierim, žinai. Kai tai yra side questas, tai tiesiog, jo, gerai, zaibis, turim 4 pozas ir nekeičiam nieko. Bet tada, nesakau, kad čia blogai kažkas, žinai, peginimas, bet toks, kur tu sustoji, žinai, kur... Šiaip mažai kažkokio kumo reikia. Ta istorija išplėsti reikėjo, kaip po buvo, nu, taipo, žinai, yeah. Ne pirmas kartas. Kokie kaip išsiskyrėt su jo, ką darė, taip. Kam žaislai liko? Kaip atsisakeitų jo išsiskyrėt, baigęs lomkės. Vėl jie lomkės prasidėjo jau antrą kartą.
Įdomi. Trūksta detalių. Ble, bet geriau apie šitos dalykus išmanom, negu apie apie Jupiterį, ble. Apie planetų dydžius, ble, nelabai suprantu. Bibi dydžius, treponų dydžius. Mūsų tema, planetas, mokslininkam paliekam. Šitos dalykus. Nu ką, viso, ne? Varm. Man atrodo, šiam kartui tiek, kitą savaitę stiksim kaip įprasta, ne? Nebūsiu, aš išvaru į Ispaniją. Ačiū. Gerai. Blet, klausiau. Šiaip turiu pasakyti, labai gerai veikia mūsų reelsai ir tiktokai, nes aš pasižiūrėjau atostogose, kaip išmetė reelsą, kur pasakojot apie turus užsienio. Žinai, kur žiūri? Ble, ne taip ta buvo. Paskui, ai nors ne, taip, taip, va, taip, taip, tegu būn, taip. Gerai, man dabar irgi metą mūsų reelsus kažkaip smagu. Pasižiūri. Tarp šortų, žiūri jėkingus video ir tarp šortų mūsų išmeta kokį jo. Podcastą. Gerai, tai šortus palaikysim, gal jaunimą pritrauksim į savo podcastą. O tik, reikia tiktokas dėti, mes tiktoką dedam irgi. Ten jaunimas labai aktyviai komentuoja, kad pydar, kad mes tenkinti. Apie Jupiterį jame dėsim pasimokti. Gerai, fine, fine. Kur mes pats sakinį bandėm surekti. Ja, kada atvirti jau ruduo? 20 tūkstančių. Aš jau norėčiau, kad būtų šaltas oras. Nieko nenoriu. Šiandien ryte buvo ruduo. Bet taip, kad jau, blėt, lytų, šalta būtų. Špisa, jo. Aš jau baigiau visas vasaras pramogas. Žinai, kur taip, ką... Ne. Ką dabar, dar man vieną ratą išvažiuoti aplink Vilnius su motoroleriu prasukti, blėt. Dar baidarim vieną kartą. Su prakaitavę, blėt, laukia rūbai nuspardyti, nudaužyti, nes futbolą žaidžia. Sėdėtų prie kompų normaliai, blėt, su telefonu, su knygos skaityti. Aš per visą vasarą gal du žaidimus tik pražaidžiau. Nes savo buvau pažadėjęs, kad mažiau žaidimų. Žaidimai yra rūdė ir žiemą. Daugiau baidarių. Ir bibinį nieko. Nei pažaidžiau. Aš per vasarą net pradėjau žaisti žaidimus. Hogwarts. Bet šią kitam podcast'į paliksim. Smagu grįžt, zaibys. Nebebus atostogų dabar jau man. O jum? Niekur neišvažiuojam. Tai dirbti išvažiuojam į Jotkalnyje 4 dienų. Jo. Gerai. Nori kartu, bet turės vesti renginį. Jotkalnyje buvai? Ne. Nori? Ne labai. Montenegro. Bus Monte plus Negro. Nežinau, jūs ten renginuką vedat, ne? Ne, negaliu. Per daug aistę myliu. kad be jo, aš be jos jau niekur nebegaliu. O kada jūs į Maljorką išvažiuojat? 28, man atrodo. Bet neaišku, čia dar važiuosim, blėt. Kodėl? Biletai net nenupirkti. Kas ta aistė, blėt? Palikau aistį biletus nupirkti. Kada vestuvės? Nėra dar nupirkti. 24. Lauksim. Gerai, visiems viską atsakiau. Ar dar kažkai įdomybės. Lauksim. Jūs man galite per žinutę paklausyti, ne per visų. Jeigu kažko norėsit. Tai tu žinučių neskaitai. Žinučių skaitau. Skaitai. Gerai, viskas, einam. Viso gero.